Tai ką? Daug atodusiu. Daug atodusiu. Reikia pradėti įsivažiuoti. Pradžią. Tai iškart pradėsiu nuo to, ką turim šiandien svečiuose. Turim svečiuose Saulę Budaitę. Tai yra multi, net nežinau, kaip pavadinti mados namais, galima pavadinti mados namų kūrėja, savininkė, dizainerė, kūrėja, nuostabioji, gražioji. Charizmatiškoji. Charizmatiškoji. Ir kuri, ir aš Instagram'e dažnai tavo storių žiūriu, nevengia ir humoro jausmą tokia turinti. Ir žodžiu... O dievės, ir aš turiu pasisakyti, nevengia. Ir aš turiu pasisakyti, nevengia. Jo, tai šiaip labai seniai norėjom su Aistė tave pasikviesti, kad apskritai pakalbėtume ir apie madą, ir apie kūrybą, o dabar dar taip ir sukrito. Aistė, perim, kas sukrito, kokią progą? Met gala, taigi įvyko šį pirmadienį pas mus met gala, nes jinai vyksta dažniausiai gegužės pirmą pirmadienį ir vyko New York'e ir šį kartą tema buvo Karl Lagerfeld, A Line of Beauty, tai buvo skirta geriausiai žinoma iš Chanel namų, bet jis ir Fendi buvo namų dizaineris ir prieš tai Chloe ir dar žinau pradėjo turbūt karjerą nuo Balmain. Nu žodžiu, tai apie viskas apie Karl Lagerfeld. Manau, kad net žmonės, kurie nesidomi tiek daug mada, tikrai žino šitą ikonišką žmogų ir kaip jisai atrodo. Ir bent jau kažkokius garsiausius jo, nežinau, ar logotipus, ar kažkam, nesgi labai daug ir make-up'o linija, aš atsimenu, buvo tikrai kur... Nes jis ir savo, taigi, atsidarė namus. Taip, taip. Mados Karl Lagerfeld, dar iki šiol jie yra. Taip, taip. Ir buvo daug, dabar mačiau žmonių, kurie, nu, juos rengė būtent Karl Lagerfeld namai. Taip, taip. Ta pati karo ten jo ikona. Tai va, tai buvo šiais metais tokia tematika ir buvo labai įdomu žiūrėti, nes šiaip labai daug įvaizdžių buvo juodi balti. Tai to reikėjo tikėtis, nes čia ikoniškas Karlo įvaizdas. Taip, taip, taip. Ir aš biškai patikslinsiu, kad tema buvo in honor of Karl. Nu, ta prasme, viskas buvo skirta jam. Ir Line of Beauty, tai yra... paroda, kuri yra šiaip, nu, parodos atidarimas, ar ne, tai labai dažnai žmonės nežino, kas apskritai yra Met Gala, paprastas žmogelis, jisai, nu, tiesiog pasižiūri raudono kilimo fotkės ir galvoja, kad, nu, čia kažkokias, tais, vat, susitiko daug, vat, žvaigždynas susirinko. Dar viena tuštybių mūgė. Aš vaikystai, pavyzdžiui, galvodavau, kad visi raudoni kilimai yra kažkokio filmo premjera. Taip, Met Gala, čia gal filmas kažkoks. Nu, tai čia kaip ir mano mama. Nu, mano mama vakar, mano mama vakar man sako, bet tai, kad tenais visi taip vienodai apsirengia, taip, sakau, mama, tai tu žinai, kokia buvo tema. Taip. Ir nai, ne, nu, biškį nesigaudo tame. Sako, tai ne, tai kas čia. Nu, tai tada aš biškį mamai tokį lengvą įvadą, kad tai, nu, apskritai, tai yra labdaros renginys ir... Dizaineriai ir visokie, nežinau, verslininkai ir ten didelių verslų turėtojai jie įsiperka namų. Taip, nu, tai vienas toksai renginys, didelis fashion per metus, kuomet jisai surenka vienus įtakingiausių pasaulio žmonės, ten meno, nu, tie, kurie... meno kultūros žmonės. Ir to renginio metu yra renkami pinigai ir ten aš labai daug skaičiu apie tai, kad yra surenkamos 8-ženklės sumos. Jo, nes aš kiek girdėjau, kad vieno stalo kaina, nu, tarkim, jeigu nori dizaineris pirkti stalą, nes jeigu pastebėjot, ten dažniausiai, jeigu būna kažkokie žinomi žmonės, tai jie dažniausiai ateina su kažkokiu mados namų dizaineriu ir juos ten kaip veidas būna, jie kartu tiesiog pasikviečia, kad sėdėtų prie to stalo. Tai dažnai ir šleifo nešo tas dizaineris arba perrenginį. Can relate, čia yra labai faina. Tu visą laiką, tu kaip kurėjas, visą laiką tau žiauri faina būti prie savo, nu, prie savo mūzos. Ir tu dažnai, kaip ir aš pati, šiuose, pavyzdžiui, mamos apdovanojimuose, aš rinkausi, ką aš noriu aprengti. Nu, nes multi tiesiog buvo šiuo metu biškiam bangos ir daug kas norėjo. Ir aš rinkausi ir aš žinau, ką aš vat, norėčiau aprengti, kas man patinka, ką aš matau su savo drabužiais. Taip, tai aš faina, labai kad gerai... turi tokią prabangą. Žinai, nu, tai... Nes visi norėtų, bet ne, aš nenoriu tavęs aprengti. Aš bet, tave ir tave. Bet jo, aišku, yra daugiau žmonių, kuriuos aš labai norėčiau aprengti, bet jie tiesiog neina galbūt į tam tikrus apdovanojimus.
Bet yra labai faina ir aš tikrai įsivaizduoju, kad vaikščiot paskui kokią Kate Moss ir tampyti jos šleifą tą vakarą, tai čia būtų man didelis. Ir dažnai dizaineriai su tais žinomai žmonėm būna labai geri draugai. Taip. Tai jiems būna tiesiog fainas susitikimas vakarėlės visų kartu. Apskritai Met Gala tai yra tokia mados šventė, nu, bet to, kad tai yra didelis labdaros renginys, dideli pinigai, įtakingiausi pasaulio žmonės. Šiais metais, aš kiek žiūrėjau, tai yra 600 svečių, bet tie svečiai tai irgi tai yra labai strikt listas, kad ten tu gali patekti, tu negali išsipirkti tiesiog staliuko, tu visų pirma turi būti pakviestas, tada tu perki visą taip, tai. Taip. Tai ir dar, viskas praeina žiauri, pro Anna Ventura. Taip, ir dar kas man žiauri faina, tai kad yra, aš nežinau, ar jūs žinot, kad tas no phone policy, kad įėjus į vidų, jeigu jūs taip pagalvotume, tai mes nieko nežinom, kas tenais vidui vyksta. O ten yra milžiniškas pasirodymas, labai didelis koncertas, yra pristatoma ta paroda. Ir man žiauriai smagu, kad pasaulis, vat mes paprasti žmogeliuk. Nu, jūs netokie paprasti, aš paprasčiau. Bet kad pasaulis, jisai mato tik tais raudoną kilimą, tą tokią šventę, o visa tai, kas vyksta viduje, yra tokia top secret. Ir žinau tik tais tiek, kiek šiais metais domėjausi, kad uždarė renginį Lizzo, kažkoks žiauriai ten fancy, šustras renginys. Tai vat, man tas žiauriai faina. Man bet kažkodėl... ar jie į pačią ekspoziciją? Ne, tai ekspozicija, apžiūrė... tai pas... Jo, aš taip įsivaizduoju. Realiai turi galimybę vakare, kas yra Metropolitan muziejus, New York'e, vienas įspūdingiausių muziejų, kokiuose esu buvus, tu gauni galimybę su šampano taure lakstyti su vakarinė suknele su savo hebra po muziejų, apžiūrinėti naują parodą ir tai čia kaip tas filmas Naktis muziejuje. Su Benu Stilleru Aranamu Sandėriu. Ir dar gauni skaniai pavalgyti, pažiūri labai faino pasirodymą, tai ten atsimenu buvo prieš kelis metus ir Sherberot koncertavo, ten tokie atlikė kaip Madonna ir Girijana koncertą, tai šis metas Lizzo, žinau, jo, kad buvo. O aš nepabaigiau sakyti, tai vienas staliuko kaina, vat jeigu dizaineris tam nori turėti savo stalą, tai nuo 450 tūkstančių tiesiog. Bet esmė tame, kad tie pinigai eina būtent labdara visam muziejui. Ir žodžiu, manau, kad tai yra geriausias PR, geriausias marketingas, jeigu tu dar padarai kažkokius įspūdingus įvaizdžius savo toms žvaigždėms, apie kuriuos kalbės visas pasaulis, tai manau, kad labai pasisekęs ir atsipirkus reklama ir negai labai geram tikslui pamaldai. Tikrai neįbalo. Aš prisiminiau, buvo čia kažkoks mini skandaliukas, man atrodo, vos ne kiekvienais metais vyksta po mūsų visokių ar vienos pokylis, tas vienos balius, ar nu, kažkoks, kur būna labdaringi renginiai pas mus ir visada išeina straipsnį, kiek surinko pinigų. Nu ir ten būna porą tūkstančių eurų, taipo, ir visi tada piktinasi, žinai, nu, turbūt yra ko piktinasi, prasme, kad ateina visi ten išsipūsite ponai, turtuoliai, žinai, ir surenka, nu, realiai ten, žinai, supranti, kad realiai po pidisoką įmeti. Bet pas mus tikrai buvo ledži dalykas, vienos pokelis. Jo, seniau labai vykdavo. Lyg ir buvo tam pagrindiniai, kurie organizuodavo šitą. Aš nežinau, dėl to nieko nesakysiu, nes jau bijau. Aš atsimenu, aš žinokai, tik tai atsimenu, kad jo, lyg Adamkai buvo tokie, man atrodo, skirtingi gali būti. Ar Alma Adamkienė, bet nu, kad jie būdavo. Ir aš atsimenu, dar tada Asta Valentaitė buvo su savo buvusiu vyru. Laimučiu. Kai Darius Babkį turėjo. Tai tą aš labai gerai pamenu, kad ten ir man tas Petruškevičius jau būdavo. Aš žiūrėdau, vis dagi būdavo tas žurnalas Stilius ir dabar tebėra, bet tada, nu, aš atsimenu, kažkaip labai jisai buvo gal labiau ar ant bangos, ar mes daugiau net nelabai turėjom tų žurnalų. Nes social media nebuvo. Ir social media nebuvo, iš tikrųjų, jo. Tai laukdavau kiekvieną kartą, žinai, ir ten, kai būdavo tos nuotraukos, kas tenai. Kas ką apsirengė. Taip, tose pokyliuose, vienos balės. O jezu, kaip atrodo. O je, aš tai prisimenu visą, o daužau čia mikrofoną, visą laiką su mama ir močite, visą laiką klausydavau, kaip mama ir močite komentuoja, taip, kaip kas kaip nusirengia. Bet tai čia visa tai, ką ir šiandien mes darysim. Tai yra nuostabu. Taip, ir tai yra šiaip nu, tikrai labai fun ir labai smagu. Bet žiauriai didelė įtampa kūrėjams, nes jie, nu, tu į tą dieną, aš įsivaizduoju, rengdamas Met Galos įvaizdį, tai tu, nu, čia yra, nu, tai yra jau top, ką tu gali pasiekti. Ir visas pasaulis akilai tave stebi ir žiūri ir kaip. Bet, pavyzdžiui, man asmeniškai šitame Met Gala, man jinai labai kažkaip patinka.
Man žiauriai patinka. Tu prasme, šių metų ar apskritai taip, šis taip, šių, renginys? Taip, šių metų. Nu, man... Šiaip pasakyčiau, gera tema gal tokia, šiek tiek saugi. Taip. Nes buvo tokių temų, pavyzdžiui, praeitų metų tema ir camp tema, kur labai buvo daug nevykusių jų. Nu, kur niekas nesuprato, ką jie tam patys daro. O su Karlu tai tikrai buvo pakankamai paprasta. Tai jo, tai man tai, aš labai, nu, aš šiaip jam labai prijaučiu, man jisai toksai, manau, kad kiekvienam žmogui, kuris bent kiek sukasi šito industrijoje, tai Karlas, ypatingai kokie 95 jo metai ir Chanelis, tai yra, nu, tiesiog tas laikas toksai mados pasaulyje, toks pervers. Ir labai šiaip įtak... ant raudono kilimo, nežinau, ne raudono, ten jis kreminis buvo su kažko, šiaip jokinga buvo, nes žmonės galvoja, kad tas kilimas, nes jis kiekvienais metais skiriasi ten atgalo į spalvą ir panašiai. Ir šį kartą tiesiog derino, kad palygino, kad jis atrodo kaip aqua prieš dantų pastas tubelės. Nes ten buvo mėlyna raudona juosta ir jisai buvo visas kreminės spalvos. Taip, bet, labai, labai, bet man tas kilimas labai, šiaip jūsų kilimas yra visai panašus. Čia galima organizuoti. Tik turėjome galą. Fine, bet su kilimu yra dalykas. Kai tu mastai apie raudono kilimo ten kažkokius tuos įvaizdžius, ar ne, apie black tie įvaizdžius ypatingai, nu, vienintelė tokia didelė diena Lietuvoje, nu, gerai, galbūt ne vienintelė, bet tokia turbūt visiems labiausiai žinoma, tai yra mamos apdovanojimai. Tai, pavyzdžiui, man labai yra svarbu derinti spalvo drabužio prie kilimo. Prie kilimo taip, ir prie sienelės, nes sienelė visada yra pilka, kilimas visą laiką, nu, mamui yra raudonas, tai man tai, aš visą laiką galvoju, nes, nu, vis tiek, svarbiausia iš tenais. Svarbiausia iš tenais. Be to, kad jūs visi turėtumėt have a good time, žinai, yra fotkės. Tai fotkėse labai tos spalvos pradeda klešinti kartais, jeigu tai yra, nu, taip, matosi, kad neapgalvota. Prisimenu, Tiulio Fėja kažkada atvarė su raudonais batais. Jis ilgais raudonais batais iki čia. Ir atrodo, kad jinai tiesiog jos kojas arba tokio jėgio. Ir atrodo, kad jinai jo, bet jinai paskui pati sakė, kad jinai nesupranta, kaip jinai taip čia sumasti ir kaip jai taip antiek nepasisekė. Bet šiaip įdomus aspektas, kad nu, va, tu turi pagalvoti. Aš jau galėtų, va, kaip Met Galoje pakeisti kartais tą kilimą, kad ne visada taip, būtų raudonas. Nes tada įdomu... ir taikyti tiesiog tas spalvas, kas tinka tik prie raudonos. O jeigu jis kartais būtų koks pilkas, ar ten kreminės spalvos, ar mėlynos spalvos jau visai kitokia. Bet įdomu, ar jiems atsiunčia kažkokius pranešimus. Aš manau, kad tai. Likus mėnesį šiais metais kilimas bus kaip aqua fresh. Aš manau, kad 100%. Taip, turėtų. Čia viskas turbūt. Yra apie tai, kad nes kartais pasaulyje. Atrodo, žinai, tu gali labai nuostabų įvaizdį ten sukurti, ruoštis ir, nu, gal tikrai svarbu, kad ten gerai atrodo ir dizaineriui svarbu, žinai, ir tam pačiam žmogui, kuris yra aprengtas ir... Vat ateina ir paaiškė, kad kilimas kažkas kitos spalvos, negu galvojo. Nu ir atvarė visi leviausi fotografai. Nu nes čia irgi yra labai svarbi dalis. Jo, šitai... Nu ta prasme, tu gali būti žiauriai gerai apsirengęs, bet tiesiog fotografai nemokant. Jo, aš nieko nenoriu sakyti prieš Lietuvos fotografus, ypatingai tokiuose viešuose renginiuose, bet yra tokių, kurie visiškai nu, nesistengia ir kartais net atrodo, kad nori kaip tik blogesnį kadrą. Tai va būtent, aš tai galiu, aš tai tave suprantu, kad tu nenori. Bet aš tai galiu visiškai pasakyti, kad jūs išmokite, jūs tikrai išmokit fotkinti, nu, tipo, arba jūs visok neikit, kam taip daryti su žmonėm, kam nes kam visada yra toks, kiek jau yra buvę renginių, kiek aš buvau, nebuvo jų ten daug, tik tai kelis ten metus ten dalyvavau. 500 tik tais renginių. Ne. Tikrai ne, bet esmė tame, kad kiekvieną kartą, kai vat, tu praini tą kilmą ir po to ten renginyje esi užsimiršti ir tada kitą dieną, nu, aš tiesiog bijau žiūrėti, kokią nuotrauką išėjo. Ar aš užsimerkus, ar aš ten su pagurkuliu, ar aš sukuosi kažkur, kur veiksime. Nu, nes viskas yra apie greitį. Spaudai greitį atiduoti, jokių fotkų netrenkam, atvarom ir tada tu... Bet žinai, kažkas vis tiek priiminėja sprendimus. Nu, juk nesudeda visų 500 nuotraukų, tai sudeda 5. Tai vis tiek kažkokia atranka vyksta. Ir aš manau tikrai, kad sąmoningai
gerai, aš šitos nemėgstu pizdu, tegul būna užverstom akim ir spagurkliu. Nu, pavyzdžiui, gali būti tikrai, bet per mūsų kolekcijos pristatymą, tai aš rinkausi fotografą, kad būtų, nu, man buvo labai svarbu, kad gerai sufotkintų podiumą. Nes čia tai apskritai yra, podiumas yra dar kita tema, kur tikrai tai sunku sufotkinti ir ten yra netgi tam tikra poza, kad kulniukas turi būti pakeltas, nu, kur ar, ten yra toks, nu, vat, kad geriausiai taip siluetas atrodo. Tai aš rinkausi fotografą, kad, nu, kad būtų top, nu, kad tikrai labai gerai fotkintų. Ir aš jo paprašiau, kad jis man stigiai atsiųstų fotkės, kadangi nuspaudos pranešimą reikia ten išplatinti. Aš po to rengiu, nors ten pasveikinimui kažkas, aš tiesiog rinkau fotkės, nes aš žinau, kad nu, tai yra... Svarbu, tai nu, taip, nes dabar žmonės, jie laukia, jie žiūrės ir, vis, ir jie ten komentuos, oho, kaip viskas baisu. Aš mačiau kažkokią seriją Kardashian, man atrodo, kur Kim Kardashian lygiai tą patį darė. Už sako, ar tu gali... biškiai atsipalaiduoti ir į after party tą sėdi prie kompos su knelė. Taip, taip. Ne, man svarbu kokia nuotrauka. Taip, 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 taip. Nu, jeigu jinai, čia yra jos darbo dalis, įvaizdžio dalis, jeigu jinai ruošiasi tam renginiui, ten žinai pusę metų, tai nu, tikrai jau nepraleisi pro akis, bet kaip. Niekas geriau negu dizaineris arba ten, tarkim, Kim, ar ne, kuri labai įsigilina į savo įvaizdžius ir jinai žino, vat, kaip šiais metais ten tie visi perlai, skaparelį buvo, tai jinai niekas kitas negu dizaineris ir negu gerai įsigilinęs nu, žmogus nežino, kaip turi tas rūbas atrodyti. Ja. Todėl paprastas fotografas, nu pavyzdžiui, kai buvo mama, mes Jessicos šleifas buvo, nu, tas visas tas galas. Įspūdingai labai atrodo. Tai buvo, nu, tipo, jinai turėjo taip atsistoti ir jinai, visi turėjo jos sulaukti. Taip, ir turėjo ir, patiesi. Jojo, ir ta prasme, tie, kas ten puolė fotkinti, šiaip tiesiog random, žinai. Kol taisai. Taip, o tai ta suknelė, jinai nieko verta yra. Jinai, jos visas įspūdis yra tas galas. Tai čia yra turbūt vat, ta dalis, kada, žinai, fotografas jam neįdomus, nežino, žinai, to, jisai greitai. Tiesiog nori kadrą, jo visą gerą. Bet aš manau, kad čia yra paprasčiausiai tokios kokybės trūkumas, darbo kokybės trūkumas. Tu bet gal per mažai moka fotografą. Aš manau, tai tu pabandyk pasikviesti gerą fotografą, tai jisai kiek jaunuoja. Aišku, žinai, yra kitiem gal, kurie suinteresuoti, pavyzdžiui, kad kažkas dalintųsi jų nuotraukomis šrengenė, nes pastebėtų nu, ir mamą, ir visi kiti ten apdovanojimai dažniausiai, kur ten, nu, moterim, aišku, čia toliau gražiai atrodys, kurios ten ruošiasi, darosi makiažus, nusifotkina prie senelis, o kelia pas save, nu, tarkim, ten kažkokius socialinius tinklus, tai visiek, arba selfis, arba ten kažkaip draugų arba koks padarytas. Arba atvažiavęs visus greitai sufotkinti. Jo, kur tu žinai, kad patiks nuotraukos. Taip pat galėtų, man atrodo, motivuoti gal fotografus tuos, kurie dirba prie senelės, tai kad tu žinai, jo nuotraukai skelsi ir vat, pažymėsi, kad čia jo yra nuotrauka. O dar aš turiu ir iš kitos pusės to, nu, kad kartais, manau, turi įtakos ir tai, kad, pavyzdžiui, tu visiškai nemoki pozuoti. Tu nežinai, kaip save sustatyti. Aš, pavyzdžiui, nu, nemoku ir aš straglinu ir esam jau nekartą kalbėję, kad tipo, ir gėdinos šiek tiek, kad aš čia dabar išmetinėjusi tą pozą. Nes tu turi pasitikėti. Per 3 sekundes ir varai, o iš tikrųjų, kuo tu labiau pasitiki, kuo tu geriau jautiesi, tiek jo time, žinai, pasiėmi tą savo laiką, atpozuoji. Viskas ten nueini. Bet tikrai sakau, man atrodo, kad yra ir tas atrankos momentas, ką jie atrinka, nes, pavyzdžiui, iš vienam renginį, kur šio premjera ten buvo filmo, man asmeniškai buvo visos labai gražios nuotraukos ir aš įsitikinus, kad kažkas atrinko tik tai tas gražias. Man kažkodėl taip atrodo, nes visais kitais kartais... Tai jeigu prisiminti tą patį, kas žiūrėjo Met Galos laivą, tai šiaip pastebėti reikia... kiek žmonių dirba prie to, ten vos neužkelia ant tų laiptų. Taip. 50 žmonių, gerai, pora žmonių taiso šleifą. Visi stovi, visi turi savo time. Žinai, čia pas mus, ta kultūra, pas mus visi tokie, žinai, žiauriai kuklus. Ir taip, mes ne žvaigždės, žvaigždės. Nu, ta prasme, mes galbūt nu, mažesni esam, bet mes turim garsių žmonės. Ir ta tokia kukli, žinai, kultūra atsistoti, žinai, susisukus prie to raudono kilimo ir taip, pavaidinti, kad juk aš čia toks nesvarbus ir nubėgti, o paskui sėdėti ir parintis, kaip aš čia atrodau. Tai raudono kilimo, ta, nu, tokia tipo kultūra, tai yra apie laiką. Tipo, kiekvienas žmogus, jisai turi savo žinok, laiką. Aš galiu iš savo asmeninės patirties pasakyti, kai tu pirmą kartą esi tokiam renginy didžiuliam, ir kur tu visiškai tuo metu nepasitiki savim, nes matai, nežinau, 100 kartų didesnė žvaigždė šalia savęs, nu, tipo, einant priešais tave, tu tokią lopę jautiesi. Ir tu tiesiog nori, kad kuo greičiau praeitų šitas dalykas. Ir tu tikrai negalvoji, kaip tu pozuosi, kaip ta suknelė atrodys, tu tiesiog nori, kad greičiau tai pasibaigtų. Aš tai dar būna, aš įsivaizduoju. Prieš veidrodį atsistoju, tipo, nu, pagalvoju, nu, jau, kad nebūtų feilų kažkia poza, tipo, surepetuoju, tik ta senelė iškart.
Taip. Jo. Aš kad greičiau varyti šitą. Aš dabar jaučiu, kad nu, po kažkiek metų, jaučiu ir su amžim, tai irgi ateina, kai tu labiau gal ir savo kampus geriau žinai, arba jau labiau geriau jautiesi savo kūne, arba labiau žinai, kokie drabužiai tau tinka net, kokią suknelę gali užsidėti ir su jie gerai jaustis. Tai manau, kad viskas ateina su laiku ir jau tada vat, po truputį ateina tas pasitikėjimas ir tada jau matai, kad tikrai ateina kai kurie žmonės, moteris, kurios pasitiki savim ir jos tikrai nu, va, išnaudoja tą savo laiką ir jom dzintin ir laukia kiti ir jom dzin, jos nori tiesiog gerą nuotrauką pasidaryti. Bet kai vat, tu tik tai pačioj pradžioj, nes man yra, aš tiek blogų nuotraukų turėsiu atrodo kilimo pozuojant, nes ta prasme, aš tiesiog labai norėdavau, kad kuo greičiau tai pasibaigtų, niekad nesijausdavau jaukiai, niekada nebuvo tas, kur, nu gerai, dabar aš čia ateisiu ir jums parodys. It's my time to shine. Niekada taip nebuvo. Gal vieną kartą, kur jaučiausi tikrai turbūt labai gerai tam rūbę, tai buvo, man atrodo, 2017, gal 2018, kai Mantas ir kitas Mantas vedė mamą apdovanojimus, tai aš atėjau, buvau su tokia juoda suknelė, su šleifu. Su grifka buvai? Jo, buvo su atvira nugara. Tai ten truputį jaučiausi jau, kad atinu, nes mano vyras veda mamą, tai galiu tipo pastovėti biškiai ilgiau. Bet aš tai pasirašiau, turiu irgi savo tą namų darbą. Aš parinkau, nu tai ką mes aptarnėsim, kitus, tai jūs esat nuo raudono kilimo nulipusios, tai aš noriu pakomentuoti labai greitai. Aš pasižiūrėjau porą fotkių, gelminės nėra tiek daug, tavo tai yra daug, tai tu apie šitą? Taip. Žiauriai gerai. Kodėl tu sakai, aš nežinau, čia paskui kelsit ar kaip darysit, bet kodėl tu sakai, kad nuo teikin, taip čia žiauri, tu gerai atrodai. Tai va, aš tu čia tada ir jautysi, kad jis čia įsikiai vedė. Čia yra, jo, čia yra turbūt tas kartas, kai jau man ir patiko ir makijažas, ir mano plaukai, ir suknelė, ir aš jau tada jaučiausi, o gerai, man negėdo čia lipti. Nes dažniausiai būna, žinot, kaip aš pasakysiu ir tą dalyką, kai viskas prasidėjo, tu nežinai nei jokių dizainerių. Nei nežinai, kas tave galėtų aprengti tokiam renginiui. Ir tu ten, jeigu prašysi, atrodo net gėda prašyti kažką, su kuo man čia susisiekti, ir tu iš vis nieko nežinai, nei makijažo ten jokių meistrų, nei šukuosenų meistrų. Aišku, kad ne. Ir tau reikia, va, tau tiesiog pasako, tau va, čia bus renginys, tai to kažkaip reikia. Tai man nuo to, kad aš pirkau suknelę, atsimenu pirmą kartą, kai buvo atrodo kilimo ir jinai buvo man per trumpa. Palauk, čia kuri. Gal aš jūsų saugau. Tokia tamsiai mėlyna, nu top, tai buvo tam suknelė. Taip, man buvo per trumpa. Ir aš ją gavau gal 2 dienos prieš renginį. Ir mes dar, ir galiu pasakyti, bet nėra dar trekliai. Mes dar tūsinom dieną prieš, nes kažkokia proga buvo. Ir aš pagiriota, mes varėm, atsimenu į tą renginį, aš buvau visa pagiriota. Nieko nežinau, jokio makijažo meistro, mane padažė kažkokia moteris, kuri grimą tiesiog daro visokio Sonatos vaizdom. Grimą. Ir aš atrodžiau kaip kurva, atsiprašant, mano makijažas ne, buvo labai... Jau, ne. Ne, nuotraukose viskas dar gerai, nes buvo didelis blicas, bet realybėj mano akis buvo juodas, tokios tamsiai mėlynos kartu su juodu. Ir aš atsimenu, mane padažė ir jinai ten išvarė ir aš tai pasižiūrėjau į veidrodį ir aš verk pradėjau. Blogai atrodo. Tai čia pusė nuotokų Lietuvos taip yra. Taip. Dažniausiai per vestuves irgi labai visom nepatinka, kaip jos padažo ir jo. Bėga valytis veidą. Tai tiesiog iš tos pusės, kad kai tu nieko nežinai ir dar, nu, visiškai žalias esi šitam reikale, tai taip, tai tu jautiesi labai chujovai. Aš čia ir susipūprinu su matas, pasislėpus už jo. Tai tas pasitikėjimas, savim, tai va ir duoda tą, va, tavo šitą, žinai, juodą, nu, tą tokį, nu, visų pirma, siluetas tavo žiauriai tinka. Labai labai gražus keltukas, žiauriai gražus tas šleifas ir jūsų kartu įvaizdis, nes aš tai esu tokia obsessed, man yra svarbu visai, kaip vyras atrodo šalia. Taip, o vyras tai yra mūsų aksesuaras. Ta derinį ir delininę prie įvaizdžio derink ir vyrą. o vyrai, nu, pas mus jau biškai gerėja, bet visai būna, bet čia atrodo jisai labai fainai. Labai, labai abu. Man labai gražiai abu atrodo. Labai gražiai poros tas kontrastas, tarp raudonos, pilkos ir tavo juodos. Bet ir man taip, atrodo, kad turi pilką atspalvį marškiniai ir ta varlytė. Ar čia taip atsimuš? Čia atsimuš, aš manau, kad čia turbūt juodas. Atrodo, man ir nugara patiko, buvo ten kelios nuotraukos. Iš nugaras aš neturiu. Kur nugara, galėsiu vėliau parodyti, tai tikriausiai dėl tos nugaros ir to šlyfo aš labiausiai man šitą suknelę patiko. Va čia yra, kur aš nu, labiau komentuočiau man to įvaizdį.
čia yra toksai, nu. Čia yra Londone nusipirktas su akcija kostiumas. Jis labai didžiavosi savo baklažaninį kostiumą. Bet jis man, pavyzdžiui, labai... Bet man žiūri daug sėdėjo, nes jis visas toks, žinai, Bet jūs nepamirškite, kad buvo dar ir kiti laikai. Beje, mes iš Vilniaus į Kauną turėjom važiuoti. Tai tikriausiai tas sėdėjimas prisidėjo prie to, kad... Nu, bet tai dar, jo, nes dabar tai dažniausiai, tai kaip ten važiuoja, visi rengiasi ten kur, tai viešbutį. Ir šiaip apie Met Gala irgi labai faina paminėti tai, kad dabar yra ta tokia jau tradicija, žinai, išsinomuoti visus kiečiausius viešbučius aplinkui ir visuose kambariuose visi rengiasi, puošiasi. Aš taip įsivaizduoju, kad ten turėtų būti kažkokia, nu, tokia nereali atmosfera. Yra vienas viešbutis labai arti Met Galos, kad ten nereikėtų labai toli važiuoti. Man atrodo, vadis Marg Hotel, kur visos tos žvaigždės, kur ten visi laukia, kas išeis. Ir aš labai žvengiu, buvo vienas, nes dažniausiai slepiasi zvezdos, kur jau šyna apsirengia tuo drabužiu, kurį nori tiesiog ant kilimo pademonstruoti, tai jie dažnai slepiasi ten po skėčiais, ten po begalio žmonių, ten būna uždeda paklodės, kad nieko nesimatytų. Ir mačiau šiais metais tiesiog kažką išnešė kaip lavoną suvyniotą į tokį baltą kažkokį daiktą, kai žmonės spėjo, kad ten buvo Doja Cat. Taip įspūdingai atrodo, kad žmonės neša kaip lavoną. Geras, to nežinau. Tai va, tai čia toks įdomesnis faktas. Wow. O grįžtant prie raudono kilimo įvaizdžių, tai aš visada šiaip dėvėdavau juodą spalvą. Visada, jo. Ir vienintelį kartą, kai nedėvėjau, tai buvo žmonių apdovanojimai ir tam buvo balta suknelė ir mano didžiausias makijažo feilas. Blykstė. Blykstė su baltais pakeis. Jo. Bet čia galiu pasakyti, pavyzdžiui, čia buvo arba apšvietimas labai blogas, arba kažkoks su tai fotografija čia, tai, bet tai, suknelė realybėj daug geriau atrodo. Labai gražiai skrostikulį iš tot šešėlis. Jo, bet ar jūs taip nepastebėjot, kad šiaip pas mus, nu, kad gerai sušviesta senelė yra, nu, tikrai labai turbūt retas atvejis. Ir tai nelabai kreipia daug kažkaip dėmesio visą. Ir gal ir nuo rūbo priklauso, vienas geriau atrodys, kitas kaip tik blogai. O visiems tiems, kurie turi kažkokių nenaudojamų telefonų ir nori jais ne tik tai atsikratyti, bet ir pasipelnyti, tai yra toks puslapis perkutelefona.lt. Ir tai yra puikus būdas parduoti savo naudotą telefoną už geriausią kainą rinkoje. Jums tai reikia nueiti į internetinį puslapį, įvesti savo telefono modelį, užpildyti formą, kuri apskaičiuoja jūsų telefono būklę ir tada puslapis automatiškai apskaičiuoja jums jūsų telefono kainą. Ir jeigu jūs tenkina kainą, tiesiog paspaudžiate mygtuką parduoti, suvedate savo duomenis ir jums į telefoną automatiškai ateina LP Express paštomato kodas, su kuriuo visiškai nemokamai galėsite ir įsiųsti telefoną. O tada perkutelefoną.lt jums sumokės pinigėlius pavedimu. Tai yra labai puikus būdas, nes nereikia niekur telefono nešti, derėtis, atsakinėti, žinutes. Viską padarys, viską padarys už jus ir dar labai geras dalykas tai, kad galite tai padaryti iš bet kurio Lietuvos miesto. Na, o jeigu visgi norite kažkur nunešti telefoną, tai Vilniečiams yra puiki vieta, mobili šalis, kuri įsikūrusi yra. Ado Maševičiaus gatvė 1. Ir šioje parduotuvėje jūs galite įsigyti ir aksesuarų savo telefonui, galite keisti į naują telefoną, remontuoti ar parduoti savo seną telefoną. O ši įmonė rinkoje yra net 11 metų, tai tikrai patikimas, patogus ir greitas būdas parduoti savo nenaudojamą telefoną. Ir visą informaciją ir kaip parduoti telefonus, jūs galite rasti mūsų video aprašyme, nuorodėlė yra apačioje. Lemba, aš žiūri, žinot, mama, ten apdovanojimai žmonės, tipo, mano vienas iš tų tokių pirmųjų gal raudonų kilimų, aš net nežinau, ar tu radus ar neradus, man baisu iš viską, tu kažką jungtum iš mano įvaizdžio, aš neslėpsiu. Tai tavo, aš žinau, bet, aš tavo tai, tik tais du. Iš kur, iš viso? Iš lofisėlė, bet čia net neraudonas kilimas. Ne, čia bet aš čia dėl, jo, bet aš čia dėl vyriška, žinai, man, man labai gražiai jisai čia atrodo. Atsiprašau. Taip, nu, prašau. Tu irgi gražiai, bet... Bet aš jį pradžiai, aš jį pradžiai atkreipiu dėmesį. Žiūrė, šiaip apskritai, jisai visai labai gražius kostiumus. Jis pas mus dabita yra. Dabita? Dabita visiškas pastumbra rengiasi, bet labai išperka, išsiūt supply kostiumai jo visi yra. Tai.
Na prasme, aš šitą, noriu sakyti, kaimo mergelę. Ne tai, kad vargšė, nesu aš vargšė, tiesiog man tai nėra taip, kaip čia pasakyti, nei tai nėra man taip svarbu, tai nėra taip aktualu, nebūdavo bent jau anksčiau. Su laiku dabar jau jaučiu, kad kartais, nu jo, norisi, nu nes tu supranti, kaip faina, kai, nu vat, kai ir buvo, tarkim, žmonių tas renginys ir aš savo pasuknelę buvau. Atrodė labai gražus. Taip pat aš tada jaučiausi žiauriai gerai ir supratau, kaip faina, kaip profesionalai paima ir tuo pasirūpina ir tau nereikia kaip durneliai ten už paskutinius centus iš Zaros pirkti taip. Ten batus, suknelės. Nes, pavyzdžiui, nu, tarkim, mano, kai aš sidabrinę gervę gavau ir atsiminėjau, tai aš, nu, nežinau, kad ją gausiu, nes ten, tipo, niekada nežinai, bet vis tiek jau vien, kad tu nominuotas, tai turėjai tam pasipuošti. Tai aš vargšė, tam studentė, nu, jau magistrą, man atrodo, studijavau, bet, o gal ir jau metus buvau, karočiu, jau ne studentė, bet irgi, nu, žinai, kiek ten teatre dirbdamas, nu, tikrai visiškai neturėjau tų pinigų iš paskutinių pinigėlių, iš Vinted, net ne iš tiesiogiai parduotuvės mango suknelę pirkau, bet iš Vintedo, kad dar pigiau būtų, nes man tiesiog patiko, jinai tokia buvo kaip kimonobiški, ir ten buvo gervių ant printo, ir aš tu, gervės, ir gavau gervę dėl to. Bet esmė, kad, nu, tas įvaizdis, nu, Jesus, tai aišku, kad jis yra aš pasakysiu, kažką. Aš mačiau tą įvaizdį, žiūrėjau, vat, nuotrauką kažkada. Kaip čia atrodo, parodykit man. Ir galiu pasakyti su tuo, ką, su kuo tu dirbai, nu, ta prasme, ką turėjai, padarai maksimumą. Žinai, buvo, ta prasme, pavyzdžiui, aptarkim, nu, aš noriu aptarti tą smulkiau, pavyzdžiui, šukuoseną. Tuo metu, turime, tai aš viską Tai dar nesaradau. Man žiūrėjau, tai labai mielai atrodė, man patiko. Aš tokia pilnesnė tada iš tikrųjų buvau, nes buvau tada prasirgus depresiją ir kokius metus lovai pragulėjusi. Tai buvo dar ganėtai mažai laiko nuo to praėję, tai prašau nesmerkti ir nevadinti manęs. Figūros neaptarnėjom, bet įvaizdį šiaip taipo. Tarkim, šukuosina buvo, kaip nerandu savęs. Nu to jis yra. Šukuosina tokia buvo... Čia man buvo gražu, kai sruogos tokios skrisdavo, bet esmė, kad nei mano iškarpyti ten kažkiek plaukai. Kažkiek ten buvau pasisukus, bet jie tiesiog tokie du. Tada kuodas padarytas... Dramatiški. Dramatiški. Kuodas padarytas su ta kempinė, žinai, kur suvinioji, bet pati tiesiog... Į tokią spurgą, ne? Taip, taip, į tą spurgą. Tada make-upas, aišku, irgi pačios, bet aš tada važiavau dar pas draugės, tipo, kur ten pasteklė, Marija Kaftaradzės, tipo, mes tenai, aš jas dar padažiau, tipo, ir mes tada ten visi važiavom. Nu, toks, žinai, studentiškas absoliučiai variantas. Faina. Batus iki šiol aš turiu ir visų jos naudoju, kur reikia tokių random kablų iš Aldo, kažkokie visiškai random, bet jie man trečius metus puikiai tarnauja. Ir tada dar tai buvo mada tie čiaukeriai, bet aš turėjau vieną tokį su karaliukai suvinėtą, aš tiesiog jį apverčiau kitą pusę, kur buvo tiesiog juodas ir užsirišau, nes man buvo gražu. Nu, toks dabar hasilama, aš jo nesidėčiau, nu, bet tuo metu, man atrodė, zai... tuo metu labai čiokeriai madoj buvo atsimus. Tai va, bet čia irgi, man atrodo, yra toks dalykas, kad tai, kas tuo metu yra žiauriai ant tos vadinamos bangos, gal geriau ir nesidėti tokiems, žinai, kurie liks ilgą laiką, Nu, nes vis tiek tai yra tendencija. Bet čia labai sunku, žinok, sugalvoti. Nu, aš galbūt ties tuo būčiau, kalbant apie plaukus. Kad man atrodo, kad plaukai, aš visą laiką ir savo visam klientams sakau, kad paklausiu jų, kaip tu pati, žinai, savo gražiausiai atrodai. Nes ir nuotakams visai, kai irgi tą patį sakau, kad, nu, ateinant tiesiais nuostabiais ilgais žiauriai gražiais plaukais ir jis sako, aš tai noriu tokių, vat, prisibanguoti ten savo. O aš sakau, o tu šiaip taip pat darai? Ne. Sakau, tai o kam tau čia šito reikia? Nu, tai dėl to, kad nu, vat, čia vestuvės ten, arba ten kažkoks dar renginys, tai čia kažkaip kitai, vat, norisi. Ir dažne, nu, šiaip mes logiškai mąstam, tai tu to nedarai turbūt dėl to, kad, nu, tau gal tai netinka, žinai, arba, nu, kažkaip sudėtinga, arba tu, nu, labai dažnai moteris nori išsileidusios plaukus būti, bet tokiuose dėliuose renginiuose, paskui jos visos nuotraukos yra kaip jos tai susisavo ten plaukus, nes jos arba suknelė, jeigu kažkokia yra. Jo, ir ten kažkaip, žinai, šitaip. Tai apie plaukus kalbant, tai aš visą laiką tokia, esu biškai tokia, nu, tradicinė tokia, kur daryk taip, kaip tu savo, vat, fainai atrodai. Nes prisimenu dabar vieną ir Karolinos įvaizdį, kur aš labai, man tada atrodė, oh my god, žiauriai gražu, mes ją rengiam. Man rodos irgi tam buvo mamos apdovanojimui, bet čia buvo jau seniai. Aš net gal surasiu. Ir aš taip pat tada galvojau, o dieve, šita šukuosina yra tiesiog fire. Oh my god. Dabar kokios aš kažkada čia žiūrėjau. Kokios kalosiniai plaukais buvo? Juodais trumpais.
bet aš dabar kažkada pasižiūrėjau. Šlapių plaukų? Gal su tuo švarku tokiu? Ne, jinai buvo su tokia suknelė tokia, nu, ten buvo tokie laikai, kai dar mes kūrėm tokius iššūkiančius galbūt labiau drabužius. Tai. Ai, aš pamenu, kai jinai su OG pirmą kartą... Ne, jinai ten atrodė? Buvo... Ne, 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 ne. Bet kokiu baisu mano nuotraukų yra internete, aš ieškau gerbį įvaizdžio ir nerandu ir tiesiog raupstu. Ir ai. Čia plaukai, tipo, buvo padaryti. Tai va, tas, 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 tas įvaizdas, aš atsimenu. Čia plaukai, tipo, yra, nu, mes, jos taip kažkaip sugalvojom, ten buvo labai madoj, čia, žinai, tipo, šlapi, afro, tuos plaukelius, savo baby plaukelius čia prisiklijuoti ir visaip čia juos išdaryti. Ir mes taip, nu, sakom, čia žiūri, bus gerai, wow. Dabar aš pasižiūrėjau tą fotkę, va šitą, čia turbūt buvo man pats, nes Karolina, kad, nu, man, kad negražiai atrodytų, tai čia tikrai yra, nu, nu, čia yra labai sunku padaryti, kad jinai labai, labai taip, nu, bet dabar aš žiūriu ir man čia vienintelis jos įvaizdis, kurį ir aš ir dariau, kur aš, taip, pagalvoju, nu, nu, mes biški failas čia. Dabar, iš dabar, jo, tai plaukai, tai, plaukai, tai yra toks, sakau, Ja. Aš nemanau, kad tai buvo blogiau kaip... negu kempinės klonas. Bet tu kaip ir nerandai. Nu, kad aš nerandu. Trumpa suknelė per trumpa suknelė. Bet kalbant, bet, grįžtant greitai prie tų įvaizdžių, tai man, žinok, tavo aisa, tai, nu, aš tikrai labai tokia likau maloniai nustebinta, nes tu visą laiką taip labai, tu taip labai klasiškai kažkaip rengiesi. Labai tokie pas tave tokie tie įvaizdžiai tokie labai tvarkingi, jog jie neišaukiantis. Jo, aš labai, gal iš pradžių, vat, taip man buvo, kad aš tiesiog nenorėjau nieko iššūkiančio ir tiesiog juoda suknelė, it's fine. Nu, tipo, viskas bus su jie gerai, aš nebus, kad prašausiu, bet niekada nebus tas, žinai, kur įvaizdis, kur wow, iššaus į viršų. Tai aš gal dėl to rinkdavus tą juodą spalvą ir tada, kai aš pasirinku, tai aš labai blizgančią suknelę šviesę. Ta balta. Jo, balta. Tai aš tuomet ir plaukus buvau šviesiai nusidažiusi ir kažkaip galvoju, reikia gana jau man tų juodų suknelių. ir aš galiu pasakyti, man patiko ta suknelė šviesi, bet vis tiek aš geriau jaučiuosi su juodais drabužiais. Man kažkaip aš turiu tą tokią tamsėją savo pusę. Taip. Dabar tikriausiai drąsiau daug rengčiausi, bet vis tiek rengčiausi tamsias spalvas ir gal, nežinau, kažką daryčiau daugiau su plaukais, ryškesnis daug makijažas, atviresnė suknelė. Nes aš, pavyzdžiui, kalbant apie plaukus, mažiausiai dėmesį skirdavau plaukam. Nu, nes tavo ir taip jie gražus. Vietai aš dažniausiai pati įsitiesindavau ir tiesiog varydavau. Net ir vat, su tai šviesiais, kai buvau, aš buvau įsitiesinus. Ir aš tikrai galėjau kažką geriau pasidaryti, nes turbūt suknelė būtų gražiau atskleidę. Bet man tuo metu buvo dzin plaukai. Man dzin visada būna plaukai. Dabar jo, bet turbūt tai... daugiau dėmesio tam skirčiau, nes realiai, jeigu tavo gera šukuosina ar tu su jie gerai jautiesi, tai labai daug prideda įvaizdžiui. Arba gali taip. Daug atimti. Taip, tai, vat, tai aš vat būtent ir... Nu, opa, aš tiesiog noriu parodyti. Aš vis dar ieškau to gervių įvaizdžių ir radau tiesiog straipsnį intervą, man atrodo, sidabrinės gervės laurėtė, gelimne glemžaitė, mano ten kažkas... Lempa, reklamą metą. Mano bilietų į aktorystę tapo dramblys. Nu čia, karočia, bet esmė, kad nuotrauka ties šiuo straipsniu. Kaip jums šis įvaizdis, aš būtinai pavaršys, kad va, kažkai, tau kononas, bet čia iš kažkokio serialo, ne iš kažkokio, čia rimtų reikalų filmavimo tiesiog, bet atrodo, kad čia mano, vat, yra toks, taip, vat, rengiuosi ir atrodo gyvenime. Ir dafiga fotkių aš iešku dabar, kai vedu tas sidabrinės gerbės, yra būtent iš to serialo, kur aš žos kryškį pridažyta kažkiais keisais rūpais, nu žodžiu. Arba nuoga tiesiog pavyzdžiui. O tavo, o gelminės tavo, tai žinok, aš tikrai sakau, daug tavo neradau. Tai aš sakau, manęs nieks nekviesdavo, kol aš su Mantu nebuvau, nei aš būdavau bet būtent radau, bet va šitą. Žmonių. Tai čia iš filmo premjeros. Nu, bet jo. Čia toks jau, žinai, raudonas kilimas. Nu, bet aš eidavau į filmo premjeras, kuriuose vaidindavau ir anksčiau, bet į tokius ten mamą ar žmonės manęs niekada nu, nekviesdavo, nes aš nebūdavau tam... pasaulį pavadink, jo. Į kurį man duris atvėrė Mantas Stonkus. Bet tada prasidėjo karantinas ir aš negavau savo progos sužibėti tose renginiuose. Bet gal dar ir sužibėsim. Galėjai šiais metais varyti, pati pasirinkai nevaryti. Ai, nu jo.
Ne, tai aš ir sakau, kad man, aš nėra tai mano svajonė eiti tam tais raudonais kilimais. Nu, taip. Nu, bet faina, nu, pasakykit. Aš nežinau, ar tu esi... Aš galiu pasakyti. Ne, nesu. Man būtų faina su tavim nuėti. Tai vat man irgi, bet tai tu nerengtum ir mes dviesią varytum. Būtų žiauriai smagu. Tai varam, tai darom kitais metais. Taip. Gerai, gerai. Bet va, pasirašom. Live, vaizdinis prisižadėjimas. Aš abi jas apringiu ir varo jos mam. Aš negavau kvietimo. Šiais metais, nu tai aišku, kad aš negavau, kodėl aš jį turiu gauti, bet... Bet tu rengiai žmonės. Nu, aš rengiau didelę dalį žmonių. Taip. Bet ir man visi sako, ten, kai mes ten fitinguose sako, tai varysim, čia kažką išgersim. Aš sakau, aš neįsiu. Sako, tikiu, kodėl, taigi ten varom kažką. Sakau, nu ne, tipo, aš čia kažką. Ir aš tada galvoju, nu kodėl aš nevarau, nu aš tipo galiu su visais realiai atlikėjais įeiti ten. Taip, taip. Bet aš, tokia, nepaina, žinokia, su, aš tokia su, nu, aš negaliu būti plus vienas. Ne dėl to, kad aš čia tipo žiauriai pasikėlus ir... Bet dėl to, kad aš kažkaip jaučiuosi, kad, nu... Nepageidauju. Jo, nu, man ant, pavyzdžiui, mamos apdovanojimų, nors tas visas renginys, visas šitas dalykas, jisai žiauriai kinta ir labai... labai profesionalėja ir man labai fainai ir live transliacijos iš raudono kilimo, viskas labai gerai, bet vis tiek yra kažkas, kad ateina tie plėt pusbroliai ir pusėsirės kažkokie random žmonės, tipo ant to raudono kilimo, kur tu skrolini ir ieškai kas kaip apsirengęs, bet pusė tų žmonių yra tiesiog kažkokie Man gal, bet jie perka bilietus, aš kaip suprantu. Bet raudonas kilimas pavyzdžiui, nu Yra, man atrodo, ten atskiri gal raudonį kilimą. Nu, ne, tu nusipirki raudonas... biletą ir gali pozuoti prie to kilimo. O man atrodo, kad ne. Ar tai? Man atrodo, kad ne. Tik su kvietimais gali. Jo, raudonas kilimas yra... Nes ten kitas įėjimas. Taip, taip. Ir ten... turi praeiti pirmiausia per ten ir tik tada gali įeiti jau. Taip, taip. Nu, man irgi taip atrodo. Ir va, tas, kad yra kažkokių labai labai... Tu tiesiog labai... nenori pati jaustis kaip tas pusbrolis Aliukas. Aš nenoriu. Aš suprantu, nes aš lygiai tą patį. Yra blogiausia. Tikriausiai tie, kurie yra ten, nežinau, kažkokiam galimybėm gauna tuos kvietimus ar kažką ir niekada Tada neapsirengia pagal temą. Nu tai taip. Ateina nu, taip, su džinsiais arba ten nu, kažkokiu, taip, taip. Kur atrodo šiaip kažkur galėtum išėti penktadienį į miestą. Nu tai jau jeigu tu taip norėjai tą renginį, nu jeigu čia jau toks dalykas eini ant to raudono kilimo, nu tai pasistenk. Nu bet žinai, neatmeskit galimybės, kad jie išvinti, tu turėjo perpikrą knelę ir išversti kitą pusę čiaukerį, kad derėtų. Ne, aš čia kalbu, kad džinsis yra tokių žmonių. Gal jie neturi. Man tai yra tiesiog labai nepagarba didelė renginių ir renginio organizatoriams, nes tai yra pastatyti, žinai, visi raudoni kilimai, tai yra black tie, tai yra, nu, visi, tai yra nepagarba žmonėms, kurie šiaip tenais eina ir labai ruošia. Aš kažkokią turiu teoriją, ypač kas liečia, nu, aš galiu daugiau gal apie sidabrinės gervės ten kalbėti, arba filmų premjeras, kadangi daugiau aš esu buvusi. Ir tai, kad pas mus kažkoks yra gal, nežinau, ar čia tautos yra kažkoks toks tas kuklumas, kuris tau nesinori per daug... pasirodė, tu jau geriau kukliau apsirengsi, negu pasipuoši. Ir tai yra kažkodėl, man atrodo, asociuojama su, kad va, tu menininkas, pavyzdžiui, tau nerūpi šitie dalykai. Ir yra kažkokia čia... negera asociacija pasidarius, kad jeigu tu skiri tam dėmesio, va, jį vaizdžiui, tai tu tau skudurai rūpi, tu tuščias esi žmogus, tau menas nerūpi. Nu, tai man atrodo, kartais, ypač ten kinošnikai vadinamie, jie dėl to, tipo, O ko aš su džinsais eisiu ir su sportbačiais, nes man menas rūpi, o ne jūsų skudarai. Bet tai yra tiesa jo, kad tai yra nepagarba pačiam tam raudonam kilimui, dress kodui, renginio rengėjams. Nu ir taip va. Jie visi paištautai. Jo. Tai va, tipo, bet čia aš... toks kažkoks kuklumas ir nenoras, kad tave palaikytų tuščiu, man atrodo. Bet o tau netrodo, kad tai dar yra dalis nekalbu... susireikšminimo. Irgi ta pačia, kad tipo... Ai, ir dar tai, kad neturi pinigų, dar ir tai prisideda, kad tu nesidžins, kas yra kino industrijai tikrai taip, ar ten bet tu gali labai gerus įvaizdžius išspausti, vapšė neturėdamas pinigų. Tai, jeigu turi skonį, arba turi draugų, pažinčių. O ta tokia, tipo, žinai, bohemiška ta karta, tipo, kur ale, ne, mes čia nesipuošim, nes čia skurdu, žinai, yra ir čia iš viso, tipo, šūdas ir apsirengti gražiai ir čia fotkintis. Tai man rodos, jau jinai auga. Aš va dabar ir stebėjau ir šitus auksinius scenos kryžio apdovanojimus, kas va pozavo
prie senelės. Tai tikrai žmonės atrodo, kad pradėjo skirti tam dėmesio ir gražiai apsirengė ir pasipošė, kas ten, žinai, su teatro kostiumais, kas man atrodo dar labiau cool, taip, taip. Įtraukti, žinai. Ir vėlgi, jie daro tą patį, jie daro live transliaciją, taip. Jie daro, žinai, ten vėlgi yra senelės, viskas, aš rengiau Aistą savo mylimą. Labai gražiai atrodo. Jinai, žiauriai. Taip, žinau, aš labai, Dyva. Man labai, labai patinka, jinai tokia nuostabi. Nu, jinai, žinai, kaip modelis atrodo. Ir jinai atrodo tikrai nuostabiai ir aš taip kažkaip irgi atkreipiu dėmesį, kad oho, daug žmonių, daug vyrų su kostumais, nes taip. Man ta pusė yra tokia, kur jo, tipo, žinai, su džinsais, sustosiu, su kepurė. Beisbolgai. Nu, tipo, tai aš labai pasidžiaugiu ir aš manau, kad išaugam mes jau iš viso šito, kad tipo, aš čia menininkas ir menininkams nerūpi, kaip jie atrodo. Fuck it, tikrai nesąmonė. Man atrodo, kad čia... Tai mada yra menas ir labai, labai didelė to forma. Ir taip, džiulė. Jo, ir taip galim... gal čia sovietmetis ar kažkas prisidėjo prie to požiūrio, kad tai viską tai, kaip ir minėjau, pradžiai tuštybių mugė yra. Mm-hmm. Ir jeigu ten pamatysim bet kokį raudoną kilimą ir ten kažkokius straipsnis apie tai, visada visi komentarai bus, kad čia didžiausia tuštybių mugė. Nu taip, bet tie komentatoriai, svarbiausia, jie netušti yra. Nu, ta prasme, svarbiausia, kad jie yra tokie netušti. Ne, bet čia normalu, man atrodo, apie užsienio žvaigždės lygiai tas pats. Nu, ja. Gal ten biškį į didesnį spektras tų komentarų įvairovė didesnė, bet irgi. Bet pati Met Gala tai šiaip yra apie fashion. Tai ten čia jau... dar kitas level. Jo, ten... Siek, iš tokių dalykų reikia mėgautis, žiūrėti taip kaip į pramogą mums. Taip. Ir pasižiūrėti tiesiog nuostabius dizainerų kūrinius ir tiesiog pasidžiaugti, kad iš vis tokie dalykai vyksta ir žmonės turi kur eiti ir parodyti savo meno kūrinius. Ir mados pasaulyje tai yra labai didelė šventė. Visiems kūrėjams, dizaineriams tai yra diena, kada tu gali nuvaryti top max, išlaisinti savo fantaziją ir, žinai, ten te dabar, kur per galą apsirengė ten pusę žmonių, nu ne pusę, bet didelė dalis buvo katinai ir katės. Man taip patiko. Ir tai yra daug interpretacijų ir aš irgi skaičiau tų komentarų, kad kas čia per nesąmonę, nu bet tai yra žmonės, nežino, taip, kas, nei kas ta katė, nei kodėl čia ta katė, bet Karlui ta katė, nu tai yra didelė. Didėm palikimo daug pinigų. Taip, jis paliko vieną, labai labai daug pinigų tai katė. Turtuolė katė. Jo, koks jis vardas turtuolė. Šalia? Šipetė. Šipelis. Kažkaip. Šipelė. Jo, tai ta vat katyta, tai jinai tikrai buvo labai didelė, yra labai didelė dalis. Mm-hmm. Tai va, tai aš labai džiaugiuosi už tokius apdovanojimus ir aš labai džiaugiuosi ir kad Lietuvoje mes labai einam sparčiai link tokių kokybiško. Tai galėtų kažkokį šiaip didesnį tokį kaip ir labdaros renginį, kad žmonės, nu kaip Black Tie irgi būtų, kad rinktų pinigų. Bet žinok, vyksta, tu nusipirk stilių. Ten tikrai kiekvieną ten mėnesį pastovi, pamatysi galinius. Tenais yra visai kas kita, žinai, ir tos pačios premjeros ir ten, tai yra visai kas kita. Tai yra, nu, tipo, žmonės ten neturi. Mes šiandien vis tiek kalbam apie madą ir apie tą pasipuošimą, žinai. Ten tai nieko tokio, kad žmonės su džinsais. Tu neturi visur vaikščioti su balinio suknė, žinai, šliubi. Taip, ne, nu, bet į vienos pastą. Į vienos, taip. Pokylį balių tai turi. Bet aš noriu dar trumpai prieš aptarinėjant įvaizdžius iš Met Gala tavęs paklausti tokį dalyką. Jeigu turėtum vat, pasirinkti vieną kažkokį, nežinau, įžymybę, o gal nebūtinai ten įžymybę, gal koks nors ten politikas tave domintų, iš Lietuvos vieną žmogų aprengti kažkokiam labai, tarkim, nežinau, ar Lietuvos mastu, gal net pasaulio mastu, kažkokį renginį ir kas būtų tas žmogus, ir vieną užsienio žvaigždę. Tarkim, į Met Galą. Nu, tai aišku, kad užsienio žvaigždė, tai tik Beyoncé. O. Beyoncé fainai irgi? Mes važiuosim į koncertą. O, kaip fainai. Tai be Beyoncé. Tai yra mano kartos dalykas turbūt. Tiesiog Beyoncé yra mano kartos ikona. Tai yra irgi labai didelis žmogus mados pasaulyje, atidaręs duris labai daugeliui dizainerių, žinai, ir tai yra... Šiaip liūdna, nes kiekvienais metais visi laukia, kad Beyoncé pasirodys, nuo 2015 berods jau net... Jis tokia galvoja, man čia jau, aš jau pabuvau savo, žinai, dalykuose. Tai taip, tai tikrai tai būtų, aišku, yra pasaulyje labai daug žmonių, bet man toks pirmas, žinai, toptelio, kad tai būtų... Jis ir yra šitas... Jo, kad tai būtų Beyoncé, o jeigu tai būtų lietuvis. Mhm. Bet kad dar nebūtum rengusi. Kažkoks naujas pasirinktumai. Nors ką, gali būti ir rengus. Ką aš aiškinu, tu renkiesi. Gal nori aprengti vėl kažką. Kaip dabar mes, mano protas visas yra susikoncentravęs į užsienio žvaigždes ir apie... Tai pabaigoje galėsi pasakyti, jeigu sugalvos. Aš net ką norėčiau aprengti Aurimo Vailu, jei
pasiūlyk, aš manau, jisai gal šitiem kitokiem pasikalbėjimo. Gal suka žmogus dabar galvą, ką rengtis. Jo, jo, ne, bet aš manau, tau bus, tau bus sunku savęs. Aš jo nerengčiau. Tau bus sunku savęs marškinius. Ne, aš norėčiau į kitą seksiją aprengžinį, kur tipo, švarkas čia nuogas kūnas ir, ir tipo, nu kažką juodas, labai tokiai, kaip Harry Styles tokį stiliuką aš jį norėčiau aprengti. Bet... Sakė, gelminiai nepatinka Harry Styles, nesuprantu. Man jo. Patinka, kaip jis rengiasi, aš nesuprantu tiesiog, kodėl jis skaitoma seksi, bet man Saulė paaiškino, kad buvo ta vaikinų grupė One Direction ir yra čia kažkokie sentimentai, seksi, meilės nuo paauglystės likė, tai dėl to aš pat jų neklausiau. Tai o privedant, tai jo buvus pana Olivia Wilde, tai jinai sufeilino Met Galui. Nu. Sufeilino? Nu ten toks keistas, va dabar. Pala, čia kažkokie kaip geležai buvo auksai kažkokie. Ne, jinai rengė, apsirengė tą pačią suknelę. Nu, jos... Jo, tai mes pakalbėsim. Gerai. Jo, tai manau, gal jau galėtume po truputį ir pradėti. O kad būtų smagiau aptarinėti Met Galą įvaizdžius, tai mes prisiderinam prie šventės tematikos. Ir pasipilstam savo nealkoholinio mioneto šampano. Nam, nam. Daugiausiai įvaizdžiais ir išylės, kaip žmonės jie raudonam kilime. Ai, nu, labai nice. Tai mes pradėsime, žinoma. Aš vis dar galvoju, žinok, apie tą lietuvį, tai aš turbūt gale pasakysiu. Tai gerai, jeigu sugalvosi, manau, jeigu ne, tai ne. Man čia tik didelio atsakomybė. Mes žiūrėsime planšetėje, nes neturim ten jokių telikų ir panašiai čia. Tai, o jums rodysim tiesiog nuotraukas, jeigu mūsų neužbanins po to, reikės rašyti, kad nuotraukas iš woke.com. Nes prie copyrighto. Tai pirmas žmogus turbūt ant kilimo vienas pirmųjų pasirodęs yra Anna Wintour ir už jos parankęs yra aktorius britų Bill Nighy. Tai jie pasirodė kaip pora realiai. Taip, nes, taip, skandalas. Taip, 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 nes ir anksčiau jie ten kaip draugai tipo visur būdavo pozuodavo ir panašiai, bet dabar jau toks buvo pareiškimas, kad jie kaip ir turi romantinius santykius. Nuostabu, labai džiaugiuosi. Kaip faina ir kaip jie man jie puikiai atrodo. Aš mačiau, kad Karolina rašė irgi kaip tik žiūrėjau jo storius apie Met Galą, kad jai nepatiko šitas įvaizdis ir aš galvoju, nu... Aš tiesiog nuimčiau tą baltą musmirės pasijonį. Žinot, kaip atrodo grybas musmirytė. Nu, bet jos viskas yra apie grybus. Tas buvo, ta šukosinytė, tada tas ir šitas. Bet taip, tas yra... Man šiaip keista, kad jinai nedėvėjo akinių nuo saulės. Man irgi labai. Nes Karl Lagerfeld visada būdavo sakyti. Nes jinai turi aksesuarą vyrą, kuris dėvė akinius, na, kad ir nuo saulės. Ir šiaip jinai pati visą laiką dėvė akinius. Tai čia buvo tikrai toksai labai keista. Gal jie, tipo, jinai sakė, šiaip, aš girdėjau, kad jinai šiaip neleidžia ant raudono kilmo. Einant jo Met Galą, jis būtų sakinys nuo saulės. Tai matyti ir pati nerod. Bet aš galvojau, čia bus išimtis, nes tu čia galima pasakyti, kad Karl Lagerfeld viena ryškiausių detalių būdavo. Bet kad buvo daug įvaizdžių su akiniais nuo saulės. Tai šiais metais jo, tai manau, nes čia didelė detalė. Nu taip, taip. Tai vat, bet keista, vyriškas, pavyzdžiui, mano tai pirma akis krypsta į vyrą, nes tas jo viskas apie jį yra tobula, apie jo įvaizdį. Jis yra tiesiog vis... Jis is love action. Nu taip. Dabar tik supratau, kuris. Nuostabus. Aš jūkiuosi už jų meilę. Jo, nuostabus kostiumas, kaip jisai stovi, tos rankus, kaip jie kartu. Man labai gražu, labai tobulo. Ir šiaip aš tai dar visiems siūlau, kurie žiūrti, jis atkreipkiu dėmesį į tą visas, kaip yra viskas sušviesta. Kaip yra gražu, ane? Ir kaip gražiai nufotografuota. Kaip gražiai nufotografuota. Ir tas Vincai kilimas... Vincai Jelecijų mokykis. Jo, nefotkink mano baltų paakių. Vinco kita stilistika. Nu, Vincas fotina gatvėse, o čia yra visai... Ne, bet jis ir renginiuose, žinok, fotkina. Ir mėgsta taip nelabai gražiai. Man tai nepatinka žiauriai jo fotkas. Nu, sorry, aš atsiprašau, čia nežinau. Varevo, jis mūsų užblokavęs, koks skirtumas. Ai, jau, gerai, dabar turime vieną iš tų chair, čia reikia sakyti, kaip galos, nes visada Anna Wintour pasirenka taip. Tam tikras garsus žmonės, ten pasižymėjus sporte, nes buvo ir Rodgeris Federeris, vienas garsiausių teniso žaidėjų. Tai yra keli žmonės, kurie yra tie chairman or woman, kurie kartu Met Gala yra su Anna Wintour ir hostina visą tą vakarienį. Nu, tokie labai svarbus influential taip. Pasaulio žmonės tais iš visų jo, iš visų, visų įmanų. Tai šiais metais buvo pasirinkta viena iš jų Dua Lipa ir Dua Lipa dėvėjo Chanel suknelę. Tai yra archyvinė Chanel suknelė, tai yra
1995 metų Chanel couture od couture suknelė ir tai yra ta vadinama paskutinis jau Karlo kūrinys visoje kolekcijoje, nes tai yra bridesmaid dress, taip, tai yra nuotakos suknelė. Tai jinai dėvėjo, visos kolekcijos dažniausiai baigėsi, pabaiga yra vestuvinė suknelė. Taip. Yra jau. Tai jinai dėvėjo ją ir dėvėjo be kelių detalių, nes tą suknelę tais metais dėvėjo Claudia Schiffer ir jinai buvo su švarkeliu ir tokia kepuraitė. Taip. Pastebės. O yra renesansas toks geras. Bet visiškai kitaip ant Klaudijos atrodo. Taip. Bet aš galiu biškį įsiterpti. Aš kaip pamačiau ją su šitą suknelę, kadangi aš labai gerai žinau šitą Klaudijos įvaizdį. Su kolekciniam suknelėm archyviniam, kurios tu ištrauki, yra toksai dalykas, kad arba tu padarai geriau, arba tu... Nu, arba bus geriau, arba bus blogiau, žinai. Mm-hmm. Taip man asmeniškai, pavyzdžiui, Dua Lipa, nu, neišnešė šitos suknelės. Mane. Nes kiekvienas dizaineris kurdamas labai individualiai kuria, labai skirtingai. Aš, pavyzdžiui, visą laiką kuriu labai konkrečiai žmogui. Aš žinau, kas noriu, kad praeitų. Nu, pavyzdžiui, Aistė, mano labai didelė muzika. Aš žinau, kad kolekcijoje jinai eis ir aš žinau, su kokia suknelė jinai eis ir aš būtent jos ir noriu. Ir dažnai kūrėjas jisai kūrė tą dalyką labai konkrečiai. Net modeliui, manekeniai konkrečiai? Taip. Žmogui, muzai. Taip, nu, tipo, taip. Dėl to tas dizainerio ir jo tos mūzo santykis yra toks labai įdomus ir keistas ir tu turi tas iš savo, tu išsirenki tas panas arba tuos vyrus, kurie tave žiauriai žavi, kurie tavo labai patinka ir taip sakau, kad, nu, pavyzdžiui, mano pristatymuose, nu, aš nemėgstu imti iš agentūrų panų, dėl to, kad jos tiesiog nupraeina, bet retai iš jų turi tą charizmą ir tą rūbo išnešimą. Nes taip sakoma yra, kad nu, gera manekenė, nu, pavyzdžiui, kokia Edita, žinai, tai jinai išneš bulvių maišą. Nu, taip. Tu jinai išeina ir tu tiesiog nugriūsi visais atvejais, žinai, nes jinai tai dėl to aš dažnai apsigaunu nusipirkdama kažkokį rūbą, žinai, online, taip, kur bulvių maišą man parduotų, nes ten visos labai išneša tą rūbą. Taip. Aš gaunu ir būna realiai tas bulvių maišas. Tai Dua Lipa neišneša. Dua Lipa neišneša. Būtų gerai, kad sudėtumėt koležą ir patys nusipręsus. Jo, tai mes parodysim ir tą. Man asmeniškai patiko, bet man labai patiko kišenės. Jo. Aš man patiko iš tos, žinot, aš vaikystai tai vertindavau, irgi versdavau žurnalus ir šitaip norėčiau būti apsirengus, po vieną iš puslapio galėdavau išsirinkti, tipo. Čia, taip. Tai vat, aš imčiau šitą duos. Aš gal pasakyčiau. Nu, tai gal tau kaip ir bus proga. Va, inspiracija. Man nu, ne, bet šiaip vestuvėse nenorėčiau taip atrodo. Aš tik galiu pasakyti, gal prie jos, nes tai yra tikrai archyvinis toksai kūrinys, prie jos visos, nežinau, jos įvaizdžio apskritai kaip žmogaus nelabai dera šitą suknelę. Ir kitas dalykas, jos plaukai sorry, va čia tas atvejis su plaukais, nu, tragiškai atrodė. Atrodė, kad kažkas nepabaigė jai kažką daryti su plaukais, arba man nesigavo tokia... ir tiesiog paskutinę tu iššukavo man, ir paleido. Man jinai tokia iš Disnėjaus pelenė, žinai, tokia pelenytė, tokia, kur... O jinai tokia nėra, jinai seksi visi... moteris ir moderni ir kažkaip gal galėjo kitokį drabužiai pasirinkti. Aš manau, kad pavyzdžiui, kažkaip būtų, tarkim, išbaigtas ar kažkoks makijažas, ar kažkokios dar detalės, ar plaukai, galbūt galima buvo labiau išbaigti šitą įvaizdį. Daugiau princesytė, kad būtų. Tada jau jo, iš visų burtų lazdelė, kad būtų. Ir šiaip dar fun fact, ir jinai dėvėjo vėrinį iš Tiffany's už 10 milijonų. Tai va, pirma gavo progą būti iš fan. Tikrai fan. Bet aš vėrinį, kai priartino, tai man tai baisu net pasidarė. Aš galvojau, tai ten žmonės paskui jie vaikščiojo visą laiką, kad ten tie apsauginiai. Aš irgi manau, kad ten turėjo būti. Ką tu turi jausti, turėdamas tokį daiktą ant savo kaklą? Čia yra. Lamba, nežinau. Gerai, tai turim kitą įvaizdį. Kita chairwoman iš Met Gala šiuo metu yra Penelope Cruz. Jis irgi dėvėjo archyvinį Chanel kūrinį. Tai yra 1988 metų Karlo Lagerfildo kurta suknelė. Va taip atrodė. Faina, kad tu suradai palyginti, nu kaip atrodė originaliai. Tai aš sakyčiau, daug geriau Penelope atrodo šitą suknelę negu modelis, nes matyti ir laikai kiti buvo ir visa kita. Man jie atrodė, nu, fantastiškai. Bet aš labai atsiprašau, ar tai yra literaliai ta pati suknelė?
Ar ji buvo balzamuota? Kodėl jie taip gerai išsilaikė? Manau, kad jo, nes jie... Ar čia replika yra? Gali padaryti ir replika. Dažnai būna, kad tie archyviniai drabužiai neįsilaiko taip gerai. Tai tiesiog atkuria lygiai tokį pat. Bet aš klausiau Penelopės intervą, kai jos klausinėjo apie šitą įvaizdį. Tai jinai papasakojo, kad jiems duoda galimybę vat, va šitiems va, tiems top žmonėms. Nes jinai yra Chanel ambasadoriai. Jo, rinktis iš visiškai beleko. Wow. Ir kadangi jinai yra šiaip labai tokia, be to, kad jinai yra nustabia aktorė, bet jinai yra labai labai didelė mados fanatikė ir ypatingai Chanelio. Ir jinai sakė, kad jinai ištisus vakarus žiūrėjo visus įmanomus archyvinius. Jinai dėjo pastangas ir jinai rado šitą ir jai tiesiog vat, klikino ir jinai sakė, I want this. Aš kažkaip matau ir tų ispaniškų tokių... Taip, man ir čia ir ta mergelė Gvadalupė jau. Bet labai daug susišaukia ir man tinka va, būtent su jos charakteriu ir tokia natūra ir visa kultūra. Taip, ir dar labai daug kas reikia, manau, kad paminėti, kad kai aš klausiau intervų žmonių, kodėl jie apsirengia, tai labai kontekstualu yra, nes kiekvienas tas žmogus, jisai, nu, didelė dalis šių tų garsių žmonių, jie turėjo tiesioginį kontaktą su Karlu, jie pasakoja apie jį kaip apie draugą. Ir kai jie rinkosi, ką jie nori apsirengti, jie prisimena kažkokį, nu, pavyzdžiui, kaip Nicole Kidman prisimena ten number 5 Chanelio reklamą. Apie tai toje kalbėsim. Galim šiaip jau iš tikrųjų jau kalbėti. Jo. Tai kitas žmogus, kuris archyvinį drabužį įsitraukė, kur buvo ta pati suknelė tikrai, tai buvo Nicole Kidman. Jinai dėvėjo suknelę, kurią dėvėjo 2004 metais Chanel number 5 kvepalų reklamoje. Vat, jinai tiesiog bėgo su tą suknelę ir ten buvo įspūdingas video. Taip. Šau, kokia gera reklama, aš jos nemačius. Tai vat, tai pažiūrėkit, pasigūglinkit 2004 metų Nicole Kidman Chanel number 5. Man labai patiko, kad čia tas archyvinius drabužis ir kad jai tinka ir kad jinai lygiai taip pat atrodo. Gal sakyčiau, man kelios detalės nelabai patiko, tai jos batai kažkaip nelabai tiko su ta suknelė. Bet čia man asmeniškai ir kažką kitaip su... savo ūgio, nes jos vaikina, jos vyras yra, jis yra šiaip Heat. Ko tu turbūt nesupranti, tavo gyvenimas tai neegzistuoja. Jos vaikinas yra, na, šiek tiek jos ūgio. Ir tokiu atveju jo, tada biškai renkėsi tokius flats kažką panašaus. Jo, bet gal aš kitą spalvą pasi... Jo, bet šita juoda, šiaip Karlas, žinok, jisai labai mylėjo ir aš manau, kad Nicole, kadangi jinai buvo jo irgi didelė mūza ir jie buvo draugai ir jinai pasirinko šitą vat įvaizdį labai nostalgišką tokia labai kontekstuolę prasme. Taip. Tai aš manau, kad jinai turbūt atsižvelgia į tai, kad Karlas turėjo tą baltos suknelės ir juodų batelių dalykėlį. Jam faina. Nes jeigu dar juodi nagai, rankų būtų, man viskas iššauktų. Jinai turėjo juodą kaspiną. Bet esmė tame, kad gal kažkas man iki galo, ne iki galo tas įvaizdis. Neišneša. Nežinau, neišneša. Dėl to gal kad labai aukšto kartelę turi. Nicole, Nicole nuostabi ir nuostabi to ir reklamai. Kad išneštų. Bet aš dėčiausi, nu tiesiog kūno spalvos, aš nežinau, jei gal nieks nepasakė. Žinot, kas neišneša, jos plaukai atrodo ne iki galo kažkas padaryta, nu pažiūrėk. Bet jinai, žinok, aš manau, bandė mimikuoti visiškai tą komercialą, kurį jie filmavo. Ir ten jinai buvo tokia tipo žiauriai wild mergaitė, jo ir jinai bėga per tą New York ir ten lyja ir aš manau, kad čia tipo labai toks tiesioginis referentas yra į tai. Nu, man tiesiog asmeniškai nepatiko plaukai, visa kita tobulo. Mhm. Nu, ja, prieš Nicole išneša viską gyvenime. Tik gerai. Ne Tomo Cruise. Jo nepavyko. Aš niekad nepamiršiu tų nuotraukų, kuriniai ten įsiskyrės. Ten. Jo, bet jūs įsivaizduojat, nu tai baisu turėjo būti, nes jisai, aš kaip suprantu, buvo ten į tas santologų sektą įsitraukęs ir norėjo ir ją įtraukti. Ir šiaip ten jis abusive buvo vyras ir panašiai. Čia turime modelį Vittoria, jinai yra italų kilmės modelis ir viena iš paskutinių Karlo Lagerfildo mūzų. Jinai dėvi Balenciaga, kas yra... Įdomu, nes jinai, man atrodo, vienintelė iš visų svečių, kiek aš žiūrėjau, dėvėjo Balenciaga kurtą
drabužių. Mm-hmm. Bet šitų panetkių, tai aš nesuprantu. Aš vat nežinau, ar kaip jie, ar čia ant jų pyksta, pavyzdžiui, dabar kažkas, kad jinai, žinai, pasirinko ne būtent Karlą, ar taip nėra. Ne, neįsivaizduoju. Man įvaizdis labai gražus, labai toksai, ką aš, pavyzdžiui, rinkčiausi, nes man vadinkai toks klasikinis, tikrai yra referencas į Karlą Lagerfildą ir man jinai tiesiog labai švariai, gražiai atrodo. Jo, tai tas referencas turbūt toks pagrindinis, tai vėl jisai, Karlas yra viskas apie gėles, nu, viskas apie tokius tekstūrinius audinius ir man šitas įvaizdis yra toksai visiškai klasikinis black tie, tai yra ir pirštinės, ir ilga suknė, ir smailėjantis aukštakulniai. Tai čia yra, nu, tiesiog, jeigu jūs turite pakvietimą į black tie renginį, tai jūs niekada neprašausit su šita taisyklė. Ir mamos apdovanojimams mes rengiam Mariją Randers, tai jos irgi buvo nu, toks visiškai klasikinis, klasikinis, nors mes bijojom, kad tipo raudona, bet nu, jinai tikrai, aš kaip išnešė tą suknelę, tikrai gerai viskas ten buvo. Labai geras tas pasakymas, išneš ar neišneš. Jo, bet čia labai čia tarp dizainerių, tai čia labai toksai common. Aš gal būčiau norėjus, kad Nikolė būtų kažką tokio su plaukais padarius. Man būtų taip gražiau buvę, nes ta suknelė pati iš savęs labai įspūdinga, tie plaukai buvo toks biškį gal per daug, bet jo, gerit. Tai va, tai man čia asmeniškai gražu tau, Gelminė. Jo, man irgi labai gražu. Simple. Toks, simple. Kur labai saugu, žinai. Taip. Yra tokie labai saugus įvaizdžiai. Ar aš taip pati apsirengčiau? Tikrai taip. Taip. Nu, dažnai, jeigu mane kažkas taip aprengtų. Gerai, važiuojam toliau. Ir nukirptų metrą. Čia turime Rita Ora. Bet kaip jinai gerai atrodo? Nes šiaip Rita Ora, tai dabar, mane... Kad aš ištarčiau, jinai dėvi Prabal Gurung, taip, tas dizaineris Barot Staris, atsiprašau, užtarimus gali būt, kad nebus teisyklingai, bet būtent iš tų mados namų iš labai panašiai į Beyoncé šitoj fotkiai man bent. Šiaip daug kas galvoja. Žinok, man atrodo, aš net mačiau kažkur, kur buvo parašyta, kad Beyoncé leina, tipo, tikrai. Man labai įspūdinga ta detalė, jos būtent nagų. Mhm. Čia buvo referencas į Karlą Lagerfildą, perlus ir apskritai. Seksy. Tai man, man patiko ir ta šleifas gražus, nu, toks įspūdingas, sakyčiau. Labai, labai, labai gražus įvaizdis ir vėlgi, juoda, balta, perlai, gėlės, flowy, viskas apie tokį šik. Visi sako, kad Karlas, jisai vienintelis toksai mokėjo išryškinti tą moters, tokį moteriškumą be nuogumo, žinai. Mm-hmm. Ne tai, kad išsiverskim papus, nu, vat kaip mes Karoliną tada aprengiam, nu, tai papai ir kojos. Tai jisai mokėjo tą moterį ir jo tokia labai linija graži buvo, kad jisai žiauriai mėgo siaurą liemenę. Pas jį yra toks labai, labai, labai stipriai liemenuoti ir tada toksai krentantis kažkoks dalykas. Šitam pabaigoje esu pasilikus kelis Karlo archyvinius įvaizdžius. Jo, labiau suprasti, apie ką jisai buvo ir kaip jisai kūrė, tai prieisim dar prie to. Tai jisai tokį kūrė, tokia labai gaivališka, lengva moterį, tokia nerūpestinga, bėgančia. Romantiška. Jo, tokia jo, tokia lakstančia, žinai, tokia ne Balenciaga ir ne Balmain, ne žinai. Ir ne Tom Ford. Jo. Jis įkūrė tokią lengvą moterį. Gerai, ir jinai atėjo į Met Gala su Taika Waititi, kuris irgi tų pačių namų užsidėjo kūrinį. Man labai patinka, kaip jis atrodo. Tikrai. Žiauriai gerai. Ir šito įvaizdžio man labai patinka. Nes jie pora yra. Gal jau ir susituokė, net nežinau. Wow. Bet man įspūdingai. Ir aš jau tai pasižiūrėjau ir galvoju, o, pagaliau metai, kur vyrai pradeda servinti įvaizdžius. Nes dažniausiai Met Galai vyras būna tiesiog vat, su tuo juodu smokingu, tokiu klasikiniu ir nieko ten daugiau, kažkas ten gal kažką išdrįsdavo. O dabar aš kažkaip verčiau tos visus įvaizdžius ir žiūriu, kad vyras vienas po kito tiesiog vis geresni tie įvaizdžiai ir aš tiesiog nustebus likau. Mm. Jo, man tai ir šiaip Harry Styles, žinok, labai daug tome yra. To, tai aš žinau, man patinka. Įtakos vyro mados Jo, Gucci vienas įvaizdis man labai įstrigė šis Met Galos, tokie buvo marškiniai, perlus. Taip. Jis toksai buvo toksai pradininkas, kad tipo, moteriškų detalių kažkokių tipo labai daug. Įnešė atrodo, kad jis pirmas. Nu, turbūt ne jis pirmas, bet kažkaip po jo atrodo, kiti labiau išlaisvėjo, žinai. Labai, jo, bet labai gerai pasakyti, tai apie tą išlaisvėjimą. Ačiū. Nu, bet aišku, dar mūsų Lietuvai, tai
dar toli turbūt yra iki šitų įvaizdžių, nors aš nečiau, kad būtų greičiau viskas vyktų. Aš pabandysiu man tai įtikinti. Aš įsivaizduoju Jarutį kokį arba Vaidą Baumilą. Taip, jų Baumilą tai išmanau arčiausiai. Jo, šiaip Baumilą... Metro seksualumo, sakyčiau, taip. Kad jis drąsiosinis. Nu tai. Ir Jarutis man. Ir Donny Montel irgi. Jo. Bet Donny Montel čia, ne, jam reikėtų seksualesnio kažko. O kaip Donny manot, Montel... mano stonkus galėtų? Aš tariau apie Katlerį daugiau. Katlerį? Aš žinokit viską atiduočiau, kad mano Katleris apsirengtų kažką panašaus. Bus seksualiausias dalykas, ką man tas Katleris susidėtų. Bet to jis nebuvo nusipirkęs Marokė. Bet jie kad kartuoti. Bet jam tiktų. Tai taip, čia man visiškai. Ką pasiūt panašaus. Aš manau, čia labai gerai. Jo. Here you go. Gerai, važiuojam toliau. Čia yra modelis Anokijai. Aha. Dabar, kad... Labai gražiai jinai atrodė, man labai. Šiaip apskritai, blembo, jos tokios yra katės šitos moters. Panteros. Jos visiškai, jos yra, nu, tiesiog, kad tu pasižiūrė, kaip jinai, tai yra skulptūra, nemoja. Aš norėčiau sužinoti, kokį jinai aliejų naudoja savo. Jo, man gal ne tiek, kiek suknelė, kiek jį pati yra labai įspūdinga. Nes jinai atrodo, kaip... Čia su body blurui jinai pasiblurinus. Jinai tikrai kaip lėlė atrodo, bet visą laiką jinai kaip lėlė atrodo. Ir aš žinau, kad jinai buvo iš vis atrasta. Kaip jis yra modelis. Atrasta apleistam name, jo, galiu... kaip Anabelė tolėlėje. Tiesiog, ir dabar jie pastato renginiuose. O šiaip esmėtume, kad jinai buvo lygtais internete kažkur, ir Instagram'e kažkur buvo nufotkinta ir įkelta jos nuotrauką. Nes jinai labai, nu, tamsi mergina. Labai, labai, labai. Ir jos, aš įdėsime jos tą nuotrauką ir ten buvo visas internetas tiesiog pašėlo, kad jinai atrodo kaip kažkokia lėlė nuostabi moteris. Ir jinai ten buvo kažkur studentų vakarėlėje, nes studijavo tuo metu ir ją taip atrado. Tiesiog iš tos nuotraukos jie iš karto pasiūlė kontraktą ir jinai nuo to laiko tapo labai garsių modelių. Ir labai daug kur... Jam kaip kai kuriems sekasi žmonėm, ne? Bet nu, ten įspūdinga tą nuotrauką parodysiu vėliau. Gerai, turime va šitą nuo ko mes failą. Olivia Wilde. Tai kas yra šita suknelė? Yra referencas, nes Karlas Lagerfildas dar prieš Chanelį jis į... Dirbo gladiatorium. Chloe designer. Visiškai gladiatorius kostum. Ir čia, berods, jeigu nesuklysiu, 1983 metų referencas į Chloe haute couture. Ir ten buvo drabužių su... Yra vat, būtent ta suknelė, būtent su muzikos Gitarą. Instrumentais. Mm-hmm. Ne, čia tai čia smuikas. Tai būtent čia buvo referencas į tai. Ir koks feilas buvo, kad tiesiog, čia feilas ar ne feilas, tiesiog taip gyvenime būna, kad ne tik ji, bet ir kita aktorė Margaret Chu užsidėjo lygiai tokią pat suknelę. Tai Who wore it better? Nu, dabar, man tai Olivia, tikrai man tai Olivia. Man tai juodi, man tai, nu čia gal, žinot, čia gal labai priklauso nuo fotkės. Bet realiai tai yra lygiai tokia pat suknelė. Bet man, pavyzdžiui, šitas įvaizdis žiauriai nepatinka. Nepatinka? Mm-mm. Man tai labai, aš asmeniškai jaučiu didžiulę simpatijas Olivijai Wilde. Aš irgi. Kažkodėl, nu, tai čia, pelnai, kad atmes... Jason Sudeikiu buvo, nu, tai, kuris bet... yra lietuvių kilmės. Aš bet... jau ją lietuvę laikau nebu... dėl to. Su kuo jinai nebuvo. Bet jinai jį paliko dėl Harry Styles. Bet, tai man dėl to jinai gražiai atrodo. Aš nežinau, žinokit, man tai netrukdo šitas įvaizdis. Man gal labiau patinka, kai aš žinau, kad tai yra archyvinis kažkoks reikimas. Jo, jo. Ir kad, nu, tai yra kažkokia istorija už apie kontekstualumą. Aš taip ir bandau pasakyti visą laiką, žiūrint šitus įvaizdžius met galas, visi turite suprasti, kad tai yra įvaizdis konkrečiai dėl kažko. Jis ir parinktas labai labai specifiškai dėl tam tikro laiko, iš tam tikro archyvo, dėl tam tikro bendravimo tavo paties su Karlu ir vat kažkodėl tu jį pasirinkai. Man tiesiog, šiaip žiūrint, tai mane tiesiog truputį, aš nemėgstu golfo ir man truputį sukarpo. Man biški popiežiaus tos drabužis primu. Jo, biški tu supjaustai tą žmogų ir tai šitai gladiatoriai šitai dalykas, tai jisai nu toks truputį su... Aš, pavyzdžiui, irgi nemėgstu golfų, vadinos, aš esu irgi labai stilinga. Bet kartais išsidedu. Golfų. Čia porelė, kurie irgi tiesiog oficialiai
pasirodė kartu, nu, nors visi žino, kad jie jau daug metų jo kartu, bet jau čia taip pasirodė, kaip tik, tai Robertas Pattinsonas ir Suki Waterhouse. Suki? Viena graži daina yra tiesiog. Aš nežinau, kad jie pora. Jo, jie pora ir... A tau patinka jis, atsipšau, kad aš pertu. Aš žinok, aš nesu... Nu, tu kaip aktorė, man įdomu. Aš nesu iš tų, kurie žiūrėjo Twilight'ą, kai buvo tinkamas metas tam. Aš jau buvau suaugus moteris, kaip pažiūrėjau, dėl to jis man nepaliko tokio įspūdžio. Bet ar jis man yra seksualus? Labai. Ar jis yra geras aktorius? Labai. Nes, pavyzdžiui, yra filmų kitų, kuris jis afigienai vaidino. Good Times. Jo, jo. Tas, kur nusiblyčinės plaukus. Jo, jis labai geras aktorius. Jis labai geras. Dabar seksi man. Bet ir jis žiūri seksi. Man jis labai seksi. Man jis it hot, hot. Man nuo, hot, nuo, yeah. nuo tų visų laikų, tai tikrai nuo Twilight'o laikų aš vis dar... Aš ir jinai davėjo Fendi, tai Fendi buvo irgi... Karlas buvo Fendi namų dizaineris, bet... Nu ir gėlės matau. Irgi šitą bėgančios moters įpatį. Nu, man patinka, tai tokia fėja atrodo. Je, man jos makiažas labai patiko. Bet, labai gražus. Ja, bet pavyzdžiui, jie kartu man biški klešas yra tarp taip. Jų. Jis bet, turėtų būti apsirengęs kaip Peteris Penas. Bet jo įvaizdys patiko, jis turėjo pusę kilto. Jo tas... Kas čia jos vapščia aprengė? Nu, kažkas neišmano. Man patiko. Man tai taip jokingai, jeigu jie žiūrėtų, va, ką mes čia šnekam, arba tie dizaineriai, kurie čia rengia, galvotų, prie, kokios debilės. Man čia nepatinka. Jo, aš jaučiu tokį biškį klešą, tarp, nu, ta prasme, man atrodo, kad jie... Bet jie atskirai labai gerai atrodo. Jo, labai. Man ir Robertas labai gražiai apsirengęs ir jie. Ir super atrodo. Ir Suki, ir Robertas. Gerai, čia turim modelį Ashley Graham. Uh-huh. Jinai dėvi Harris Reed, tai čia vienas populiarėjančių britų dizainerių, kuris labai atkotiūrą įspūdingą uh-huh. daro. Ir čia jos referensas į 80-uosius Chanel įvaizdį Karlo Lagerfildo. Tokia besiskleidžianti gėlė. Nu, man labiau gal Mugler primena. Jo, nu, tai dabar čia šiaip yra labai bumas šitų vat, įvaizdžių. Mm-hmm. Aš sakau tokią nuostabę Azijos dizainerę, kuri šiaip, aš manau, kad buvo visai to pradininkė, bet, bet nu, tai yra, aš žinodama, kaip šita manekenė, jinai yra plus size modelis ir jinai yra nu, tokia... Sultinga. Jinai tokia jo... Ir šiaip jinai stipri, tokia jo, pasitikinti jinai, savimi moteris. Taip, taip, taip. Turinti daug ir man tas jos skleidimas, jisai... man jisai visai patinka, bet aš negaliu pasakyti, kad man... Aš visų pirma dar manau, kad jinai stovi ant dėžės. Nu, taip, tikrai, bet čia įvaizdžio dalis, čia viskas taip. Cool, taip, dėl tos fotkės. Nu, jinai atrodo žiauriai didelė. Aha, atrodo, ane? Kad, žinai, galėtų baigti suknelę jau ten, kur prasideda tas platėjimas, o tada atrodo dar papildomas. Tai jis sakė, kad į tualetą negalėjo naiti. Nuo to laiko, kai aš manau, ten galėjo su savimi. Aš manau, kad ten niekas, ten tualetai labai ramus buvo, nes niekas negalėjo, manau. Bet, vat, kas yra įdomu apie Met Gala, kad tualetai yra ten ta slaptingiausia vieta, kur visi ten. Visos žvaigždės jos susitinka, ten pabazarina, sako, kitos lopto ten parūko. Bet visi tu tipo, ateini toletą ir tiesiog stovi, tipo, Kim, jo. Stovi, Pat. Billie Eilish, yra viena fotkė. Ir tu toksai. Yra viena fotkė, kur ten visos didžiausios žvaigždės vienoje vietoje. Nu. Nu, tai... Ką veikiam? Ei. Kiek awkward, nu, tipo, tiesiog. Bet visi gyra labai, sako, ten geriausias laikas. No, aš nebejoju. Geriausias laikas. Atsiprašau, aš tikrai mėlai ten. Aš kažkaip neprieštaram, aš manau, kad daug tūsų geras laikas. Vis arba kurilkoje, arba... Taip, taip. Tualetai. Net kiekvienam bute, kai vyksta bute. O kaip mamas tualetai? Aš nebuvau. Ne, ne. Ten tik į Žalgirio arenos toletai. Tai ten nieko... Nieko įspūdingo. Ne, tiesiog... Nu, bet jie labai dideli, ten daug erdvės, tai tas faina. Tai, kad jie tokia kaip atvira erdvė, ten tas tūlikas nu, mažas išyni ir ten jau kriauklės praustis. Nu, ten nėra kažko... Nu, ten nėra kaip man. Ne, ne, ne. Nėra uždara kažkokia labai erdvė. Turim Kristen Stewart, kas buvo įdomu, nes Robertukas irgi buvo Met Galai. Tai Kristen visi turi žinoti, kad jinai Chanel ambasador yra jau daug metų ir turbūt irgi viena šalų mūsų.
aš tiesą sakant, kažkada labai seniai esu sakius, kad jinai gera aktorių, jūs čia nieko nesuprantat, kai visi ten sako, kad jinai vienodų veidų vaidina, bet reikia pripažinti, nu jinai, tarkim, to Twilight'o sagoj, tai tikrai visą laiką tą vieną veidą nutaisus. Ir kituose filmuose. Ir kituose, jo. Tai nežinau, bet aš per mažai mačius jos filmu. Man jinai žiauriai fakta, atrodo, jinai, man tas patinka, tipo, apie ją, kad man jinai atrodo tokia, žinai, gyvenanti tokį įdomų gyvenimą, tokį kitokį, jinai yra ar biseksuali, ar lesbieta, aš dabar net nebežinau. Nu, prieš tai buvo biseksuali, dabar turbūt jau full way woman nuvaro. Čia kaip ir visos mes. Kažkada tai... Kažkada... Gal biški... Tai. Nu, kažkada. Tai jo, tai jinai... tiesiog į kitą perio komandą žaist. Tai jinai dėvi Chanel, aišku, ir čia tikrai geras referensas į Karlo Lagerfildą. Karlas dažnai rengdavosi taip, visada jo, nežinau, įvaizdžiai būdavo juodas švarkas, balti marškiniai, jo kaklaraištis, juodas kelnes. Taip. Bet dažniausiai kelnes būdavo labai tight. Mhm, taip, aptemtos. Kaip ir aš šiandien, dėl to ir užsidėjau savo kelnes. Šiaip čia iš tikrųjų yra mano vyro kelnes. O, dėl to, kad aš neturėjau kelnių ir aš taip pagalvojau. Bet jam turėtų būti itin aptemtos. Kelnes. Ne, mano vyras yra... Jis, lieknas labai? Jis toks jo, jis toksai lieknas. Kaip P. Davidson. Jo, jis toksai kojytis, toks kūdas. Tai aš šiandien iššokau jo kelnes. Labai šiaip labai gerai, kad gali dalintis drabužiais su savo vyru, nuostabus žiauri, dalykas. Žiauri, jo. Tai... Bet jam nepatinka žiauriai. A ne? Kodėl? Jis va turi šitą dalyką. Gaila jam. Jam žiūrėjau, aš sakau, kad man taip mėla, pavyzdžiui, sudė tavo mėgstinį. Ir jis sako, nu, bet čia mano mėgstinį. Man, tipo, aš... Man, nu, aš nenoriu, kad tu dėtumės mano mėgstinį. Aš norėčiau pamatyti gelminę su stonkaus kelniu. Bet aš jo mėgstinis tai užsidu. Bet jisai, pavyzdžiui, mano akinius ima dviračio arba nuo saulės, kur pasiėmė, sako, šiandien jis su tavo. Lempa, sakau, tu, tu prasme, jie jam čia, tai pabaigė, sakau, tu dirnai atrodai, nebūk. O ką dvirkos ima? Maniškis? Kartais Kremo. Jos laiką. Ne, aš šiaip imu iš jo džemperius kartais ir akinių kažkaip neima iš manęs kartais. Jis net pažįsta kartais savo akinių. Bet čia tik ne iš blogos valis jam dzin. O šiaip yra užsidėjęs kartą mano treninginės kelnes, atsimenu, labai juokingai atrodo. Jis tiesiog kartais nežino, ar čia jo rūbas ar mano. Nes jūs daug treningų nešiojate. Nu, pas jūs namie. Jo, daugiau kažkaip kitokio rūbų nėra. Timpų nedė visai. Tai, jeigu treningas, tai jo, jisai kartais apsižiūri ir užsideda vietoj savo mano. Ir tada juokingai atrodo. Man beje, šita... Kristin. Jo, stebėtinai panaši į šitą Twilight'o, į Pattisoną. Jo, šiaip ypatingai šitoj nuotraukai. Visiškai. Jo. Atrodo, kad tyčia padaryta. Nu, temą išpildė, ar man patinka kaip... Nežinau, ne mano dalykas. Jie Šanelis visada labai aprengia į taip... Androgeniškai. Apie ją jie nedaro jos gražia. Nu, tipo, va čia yra tai. Jie daro ją... Va, kažkokia kokia jinai tiesiog yra, žinai, ir jinai yra tokia, jeigu ją šiaip pažiūrėti jos ten paparacijų fotkas, tai jinai yra tokia, nu, žiauriai bojiš. Jinai, taip, tipo, jai nesvarbu. Tokia, aš skaičiau, jai net, mada jai visiškai vienodai. Jai vienodai, bet Chanel'ui jinai yra bet įdomi, irgi yra kaip asmenybė, kaip aktorė, tai yra, žinai, tai yra... O kaip tu sakytum, ar tai yra geras dalykas, nu, kaip... Ne tai, kad sakysi dabar čia Chanel debilai, jie nežino, ką daro. Nu, man tikiu, kad jie žino, ką daro, bet kaip tau pačiai atrodo, ar tu turi kaip dizaineris ten rengdamas žmogų, ar labiau atkreipti tik dėmesį jo asmenybę ir tiesiog leisti jam būti savim, ar kaip tik bandyti parodyti kažkokią nematytą jo pusę, ištraukti kažkokias jo ar ten seksualumą, jeigu jis jo kasdien neturi, ar atvirkščiai likti ten jo komforto zonui, kaip tau atrodo. Kadangi aš dažniausiai noriu dirbti su kažkokio tipo, nu, kažkaip mane įkvepiančiai žmonėm. Ja. Tai tas įkvepimas, jisai ateina iš labai skirtingų dalykų. Nu, tai ten, nežinau, kokie aktoriai. Man tiesiog įdomu juos stebėti spektaklį ir aš pagaunu kažką, kad man, aš jį norėčiau kažką iš jo pasidaryti, paimti. Ir dažnai tai būna, nežinau, kažkokia tais jo charizmos dalis, kurią aš noriu embrace. Tu, pavyzdžiui, aš vis šiandien apie tą Aistę, žinau, bet tiesiog dabar mes su ją pakankamai daug dirbam, tai Aistė, jinai turi tokį
keistumą, žinai. Ir tipo, mes kai darėm kolekciją ir mes ją aprengėm, aš sakiau jai, davai tu. Ir kas labai fainas aktoriais, kad kai eina podiumų, jie klausia, tipo, kaip eiti. Nes ar jie, gali, žinai jie tipo sako, tai, o, tai, nu, žinai, kadangi nei vienas nebuvo to daręs, tai jie sako, o tai kaip čia, kaip tu norėtum, tipo. Ir man tas toksai, o, kaip fainas, kaip režisierė, žinai. Ir aš sakau, aisa, sakau, davai tu eik, tipo, nu, kaip mertišė. Sakau, kaip, nu, sakau, kaip eik, tipo, kad tu, žinai, susituoksi ir ta vyra skalsi, žinai. Ir jinai, mes turim tą live, visą transliaciją rašytą, jinai, blėt, kai jinai išėjo, aišku, vyrai buvo tokie, kad, tipo, kas čia, nesąmonė, tu kur čia tu grožis, o, nu, tie, kas ten biškį gaudosi ir supranta, kad tai yra biškį daugiau kartais, negu tik praeit podiumų. Tai jinai kaustė, žinai, jinai, nes ten buvo kameras, jinai ėjo taip tiesiai į kamerą, ir man netgi, aš iš to backstage'o žiūriu, ir aš taip galvoju, o, čia taip tokia akimirka. Ir jinai taip arti, žinai, prieina ir jinai taip pasižiūri, pasisuka, vėl pasižiūri, taip keistai. Nu, tai viskas yra apie tai. Nu, tipo, tu, aišku, nori tokią daryti. Kažkokią nuostabiai, pavyzdžiui, Godasą jau skaitę, irgi mano viena iš tokių labai, nu, panų, kur aš, tipo, nežinau, ar jūs žinot Godą. Nu, jinai yra, tipo, tiesiog man vizualiai labai Godą graži ir man įdomus stebėtis, kaip jinai šneka, nes jos tokia labai graži artikuliacija, kūno kalba, jinai tokia iš savęs, tokia, žinai, energija, tipo, nuo jos eina. Bet jinai yra nerealiai seksuali. Nu, tipo, jinai iš savęs, jinai gali būti visiškai, va, tai, va, apsirengus, bet jinai, nu, tipo, nokautas bet kokiam bičui, žinai, nes jinai turi kažkos vėjo. Tai mes jai irgi darėm žiauriai, kad būtų seksi. Ir jinai, pavyzdžiui, kadangi jinai ilgius, jinai šiaip šokėja, buvo ir labai gera šokėja, jinai sako, blemba, aš ėjau ir aš tiesiog noriu, kad nesibaigtų tos podiumas. Aš noriu eiti ir eiti ir valgyti, žinai, visus tuos žmonės. Tai vat turbūt apie tai man, žinai, net ne apie tai, kad jo, rūbai, viskas žiauriai, fain, rūbus kurti labai smagu, vat kaip tik kiekvienam taip individualiai, bet mano gal arkliukas yra labai kolekcijos ir man kolekcijos patinka, man daryti patinka kažkokį tais tokį mini performancijėlį. Nu jo, čia skamba jau kaip meno kūrinys, visas tas pratesimas. Taip. Nu, taip, tu įdedi drabužio parodymą. Tu įdedi drabužį į kažkokį kontekstą, žinai, tu tipo jį įmeti tai. Tai va, nežinau, ar aš atsakiau į tavo klausimą, atsakai, bet manau, kad gal nenukrypau žiūrį. Ir dar labai įstringai atsakai, man patiko. Man labai patiko. Nu, turim Amandą. Bet aš, va, aš čia yra vienintelis įvaizdis, kurio aš tikrai nespatau. Aš irgi. Žiauriai ilgai žiūrėjau ir aš bandžiau surasti. Nu, visų pirma, tipo, kodėl man tai gaila jos kojų. Labai tipo, bloga poza visų pirma. Nu, kodėl, čia yra, aš va taip apazuoju. Aš noriu. Per mamą yra pavyzdys, žinai, kokias įdeda mūsų Lietuvos. Vos, žinai, tai, arba kai nemokė pozuoti, sak. Nu, bet aš nebejoju, kad jį moka ir žino. Jinai nežinojo su šita suknelė jaučiu, kaip pozuoti. Jinai atrodo, kaip tipo, mes dabar darytumėm tūsą teminį ir tipo, tema būtų Beyoncé. Burleska. Ne, tokia man tai tokia vargšės Beyoncės, bet toks nepasisekęs, tipo... Nu, Lady Marmalade man čia šitą. Kažkas čia. Ir kodėl jos kojas mėlynas? Nu, bet man, pavyzdžiui, labai... Nes yra balta labai. Nes yra priemonės. Bet beauty blaras į baltas yra, būtų jai padės. Taip, beauty blaras iš Lietuvos, jūs galite užsisakyti. Puikiai priemonė, kur mes tikrai visiems suvome. Bet šiaip įsižiūrėjus daugiau į siluetą ir visą tai, tai čia yra tipo referensas į perlus. Šioks toks. Tai yra, ne. Bet daug kas galvojo, iš tikrųjų čia yra labai panašu į Taylor Swift kažkokią suknelę, nai dėvėjo per Grammys. Aš dėl to ir bijau komentuoti, nes man taip atrodo, kad čia yra labai konkretus kontekstas, bet aš jo neradau kažkodėl internete, arba dar neradau. Gal tai buvo jos kažkoks... Koks jos vardas atsiprašau? Amanda Seyfried. Aš iešku, gal yra kažkokia geresnė fotkė, o čia tiesiog labai ploga. Ne, visur taip atrodo. Ir čia, tarkim, yra kažkokia idėja, bet nes ir aš noriu pabrėžti jos kojas. Čia yra vat, labai liūdna, nes gražus kojytės, viskas labai faina, bet nu jos yra neparuoštas šitam įvaizdžiui. Taip, ja, pritariu. Nu va čia pavyzdžiui, nu bet čia iš vis nebekoja. Gražuote. Man gražiai atrodo. Dol. Nu bet nu, gerai, jo. Tarkim. Bet pritariu, kad visur, iš tikrųjų kitur, kur yra su kojom, atrodo nežino, kur jie, kaip jie sustatyti. Nu va čia dar.
Nu, bet kažkokia, bet jinai žiauriai iškrito iš konteksto man. Iš viso to, ką jo, mes dabar pažiūrėjom. Nei juoda, nei balta, nei perlai, nei deimantai, nei... Čia yra Alton Mason, jis yra aktorius ir jis apsirengė kaip Karlo Lagerfeldo nuotaka. Geras. Tai buvo referencijas tai. Jo, čia yra jo tipo archyvinė irgi suknelė taip. Karlo... Aš tik tais negaliu tikrai dabar pasakyti, ar tai yra originalas, ar tai yra replika, bet tai yra Karlo nuotaka. Ir man tai yra, ta prasme, nežinant konteksto, tai tu, nu, manau, kad tokiam statistiniam lietuviui jo, aš norėjau sunku sakyt, suprasti, kas aš čia vyksta. Čia per pedarastas. Kas čia per bylą? Sužuolai dablet atėjo. Ne, nu čia tai menas, nu toj Amerikoj. Jeigu žinai kontekstą, tai čia yra įspūdinga ir tai, kad vyras taip. Taip, būtent, žiūri, faina. Ir tas, man krūtų. Ir man tai labai gražus tas kontrastas tarp odos ir baltumo. Mm-hmm. Nu, man tikrai viskas labai, man tai cute ir faina ir miela. Dar kartą, vyrai šiam kilime kilina tiesiog. Čia yra Erika Badu. Ir sakyčiau, čia man buvo... Aš nežinau, kad čia Erika. Čia, sakyčiau, vienas man blogiausiai gyveninti. Jis atrodo kaip pingvina. Aš žiūrėjau, kaip jinai lipo tais laiptais, jai tam padėjo lipti, jinai tiesiog literaliai nieko nematė. Ir jinai labai keistai lipo tais laiptais ir buvo tiesiog labai nejauku žiūrėti. Tai Erika. Aš manau, kad čia vienas blogiausių įvaizdžių tą vakarą ir... Nu, ne šiandien, Erika. Nes negražu. Nu, aš manau, jinai bandė referens tikrai... Karlo plaukus, taip pasakys. O gal ta katė? Ne, nu tipo, Erika, čia irgi, čia mes nepulkim teisti, čia gali būti, kad irgi yra labai stiprus kontekstas. Man čia grinai Karlo plaukai. Gal ir Karlo plaukai. Ir gal... perlai plus, va. Gal... Iš perliukų. Mm-hmm. Bet Erika Badu šypina yra tokia, žinai, šamanė. Tokia yra, nu, ten viskas apie tai. Tai čia manau, kad ne mums suprasti. Apsirengė ir, kaip šamanė. Ir jo, ir čia turbūt, vat irgi sakau, toks statistinis lietuvis, tai čia jau, čia tai jau pabaiga pasaulio. Žinai. Bet čia, čia Amerika, čia Amerikoje taip rengiasi. Taip, jie kasdieną tai vaikia. Jie taip yra. Jie taip į darbą. Jo, jie nes... Dar vienas įvaizdis, kuris man patiko iš tos pusės, kad čia yra Viola Davis ir jinai dėvėjo rožinę spalvą, kurios Karlas Lager Fildas tiesiog nekenčia. Tai kodėl jį tai padarė? Kokia ten yra citata? Tipo, kažkaip wear pink sunglasses, but plaukai. Žiūrėkime pasaulį pro rožinius aikinius, bet ne su rožinė suknelė. Taip. Kažkas tokio, jo. Jo, žinau. Tai vat man iš tos pusės patiko, kad jinai tiesiog maištavo ėjo prieš sistemą ir apsirengė ryškiausią rožinę spalvą. Kokia nepagarba Karlui. Jo, galiu kairėje sakyti, kad, nu, ta prasme, čia didžiausia nepagarba, bet žinant Karlą, nu, truputį... Jam patiktų. Taip. Jo, jisai pats apie save, kai išnekėdavo, tai jisai sakydavo, kad apie jį nėra nieko rimto. Žinai, tipo, jo darbas yra toksai playground, tai tas labai smagu ir jo pasirinktos mūzus, jos yra edgy šeipanas. Yeah. Ir jos yra tokios iššūkių mėgėjos. Tai šitas įvaizdis, jisai man tai... Man patinka. Man irgi cute. Ir man patinka, kad šiek tiek spalvos įnešė į visą šitą baltai juodą kilimą. Bet aš vis noriu pabrėžti, kaip gražu man tas kilimas. Labai gražiai. Ir kaip gražiai. Taip, dantų pastas spalvos. Taip, labai gražus. Nu, bet tikrai labai. Būtų labai keista, jeigu, tarkim, būtų raudonos spalvos ir ar kokios tamsiai mėlynos, manau, kad visiškai kitaip žiūrėtųsi tie visi įvaizdžiai. Aš manau, man gražiai ir, kad siena yra irgi suderinta su pakilimu. Nu, ta prasme, kažkoks toks galonas. Ir kokia pagarba iš fotografų, ar taip. Ne? Tau. Nu, kokios gražios nuotraukos. Nu, tai yra tiesiog... Labai gražiai su šviesa. Bet kai pasižiūrim, kiek čia tų fotografų yra, jaučiu, yra ir nekokių nuotraukų iš tų. Ir žvaigždės labai gražios. Turime pirmąją katę. Tai Jared Leto literaliai persirengė Karlo Lagerfeldo kate šipete. Ir buvo visiškai su ta kaukė. Ir tada jis buvo greit nurengtas ir... Bet man, pavyzdžiui, patiko ir kad jis buvo ir su make-upu, tipo, kur nusijėmė, žinai, tą galvą. Nu, žodžiu... Man labai žiauriai faina, bet aš manau, kad ten buvo didelis listas žmonių, kurie norėjo taip apsirengti ir turbūt jie rinko, kuris varys. Dar... Nes čia turėjo būti, nu, čia turėjo būti hitas šito vakaro. Tai buvo viena moteris ir vienas vyras. Taip. Ne, dar buvo Lil Nas irgi apsirengė. Kaip katė? Tuoj parodysiu. Aha. Nu, ten rankinukų daug katinėlių aš mačiau.
O palauk, čia Džiavinas po to persimėti. Taip, tokį ansamblį. Sakyčiau, viskas puikiai. Odinės pirštinės tokias, taip, kas Karlas dėvėdavo. Ir... Jo, toks, nu jis išėjai. Tamsos riteris toks. Jo, jo. Patinka. Šiaip Džiavinas Leto visada. Jo, jo, įvaizdys. Jo, viskas gerai. Įspūdinginio. Čia turim Emma Chamberlain, čia interneto sensacija. Jis vedė jau trečius metus iš eilės Vogue visus interviu ant kilimo. Ir šiaip galiu pasakyti, žiūrėjau kelis intervus kilino jinai. Nes ir Doja Cat kalbino. Kai Doja Cat tik tai miau atsakydavo. Aš, pavyzdžiui, būčiau asmeniškai taip pasimetusi. Manai, jinai nežinojo. Manau, žinojo, kad jinai taip sakė. Aš žinok, kad ne. Ne. Emma, ne. Emma yra nuostabi, aš ją atseku 100 metų. Ne, bet jinai man yra... įdomu, kad jinai nuostabi, aš pritariu, bet man įdomu. Ne, ne, negi jų neinformuoja, ne, kokie bus, žinai, kažkai čia, tai, tu pasižiūrėk, jie yra tokie awkward, taip, nes ten matosi, kad ten yra streso lygis. Tipo, nes visi kalbino visus, kol visi laukė eiliai fotografuotis ant kilimo. Ir jie ir net nežinojo, kuris, pavyzdžiui, žmogus po kurio eis. Mm. Tiesiog yra tam tikros žvaigždės, kurias atiduodavo kitam. Taip, taip, taip. Vedėjai, o jai tokias labiau Gen Z, tokias jaunesnės, mm-hmm, nu, žodžiu, parenka tik tai, koks žmogus pas kurį eis. Ir jinai turi tokį labai gerą bajerį, ir jinai greit pagavo tą, ir jinai taip kalbino, ir tikrai, bet matosi, kai tu žiūri tą laivą, tai ten matosi, kad ten toks rastės, aš kai dabar žiūrėjau, man pačiai, aš net dus pradėjau vieną, nes, nu, blemo, tu žiūri, tipo, tos vedėjos, jos tiesiog ten, nu, čia yra, sakysiu, nu, čia yra. Aš sakysiu, iš visų vedėjų, jinai geriausiai. Taip, man irgi taip atrodo. Ir tai yra įspūdinga, galvojant apie tai, kad... Kiek jį metų. Jo, ir kiek jį turi patirties, ir kiek jie. Jį dėvi mimiu įvaizdį, sakė, 3 mėnesius dirba prie šito įvaizdžio dizaineriai, tai man, ką žinau, man patinka. Aš man matau ir Chanelio referencą, ir Karlo referencą, ir man jinai šį patikė, ir jinai pato persirengė ir turėjo juodą ansamblį tokį lygį pat. Man irgi labai labai patinka, man gražu spalvinė visa šita dermė. Man, jeigu tai būtų raudonas kilimas, mes galim iš karto užmest savo galvoje, tai tai būtų visai kas kita. Taip. Atsižvelgta į renginį, jo vietą, atsižvelgta į Karlą, į viską, skeltukas šitas tie low waist, žinai, dabar tas fitas, kur nemanau, kad nei viena turbūt iš mūsų, nu, nelaukia šitos eros žemų. Kur mimiu bandą sugrašinti. Jo, jo, nu, tipo. Na, manau, ir netysta yra, nu, ta prasme, bendriniai madoj. Ta, nu, visgi bando ją bruka ir bruka, tikrai, vat, nuo tų sijonų, tipo, nu, plek. Ne, nešiosim mes. Ne, mes nešiosim. Pakelkit aukštyn tą juosmenį ir palikim, susitarkim. Jis lieka visam laikui, yra patogu. Aš būtų, man... kur pilva būtų man įkišti. Taip. Man atrodo, čia yra tobulas. Kad rinkės čia toks. Visą ką aš dabar užsidėtų, arba jūs uždėkite šitą. Nu, tai čia yra... Tai čia bet kas užsidėtų ir atsisėstų. Nu, išskyrus Sama. Aš galiu pasakyti tik, kai esu letai, bet esmė tame, kad čia yra tobulai parodyta, kaip Gen Z jau karta atsklydžia, kaip, tarkim, Karlo. Adaptuoja klasiką, vat, va šitaip. Ir man tai gražu, man tai labai patinka. Jo, man irgi labai patinka. Man gražu, bet aš nesu in love. Turime Emily Blunt. Kaip jums toks įvaizdas? Čia, nu, tikrai jau Karlas Lagerfeldas tiesiog iš toli šaukė. Man rodos, čia yra Marc Jacobs jos įvaizdis. Aš šiaip nelabai mėgstu Marc Jacobs. Nu, tipo, jo, viskas apie Karlą. Jo, viskas apie Karlą, viskas yra gerai. Aš tiesiog labai nemėgstu skinny jeans, išskyrus šiandien, nes aš su savo vyru kelnam. Ir ten jis yra papačio tos skinny kelnes. Tai gal man tiesiog, man šiaip jinai labai graži moteris. Labai. Ir kažkaip čia... Neatsiskleidžia, ne, tos jūs ne. Neišneša. Man atrodo, kad Daina Bosas atrodo 1000 kartų geriau. Taip. Bet šiaip aš įsivaizduoju Daina Bosas šiuo. Daina Bosas, jeigu matot, va, tobulas įvaizdus. Taip, tikrai. Važiuojam toliau. Turime Giselle, kuri taip pat dėvi suknelę archyvinę iš Chanel. Šiaip bulvės maišą irgi jinai užsidėjo ir išnešti. Bet jinai kokia laiminga buvo ant kilimo. Aš žiūrėjau live transliaciją ir jinai tiesiog su tuo savo, nežinau, kaip pavadinti, tuo plunksniniu tiesiog sklaidėsi po visą tą kilimą. O šitą suknelę 2007 metų atkotiūro Chanel, jinai su jie yra net nusifotografavus fotosesijoje. Taip, taip, tas pats variantas kaip ir... Jūs man galit pasakyti, ką šitą moteris geria, kodėl jinai nesensta tiesiog. Jinai labai sveikai gyvena. Ir joga užsiminėja, ir ten vos ne veganė yra, taip kad jos gyvenimo būdas yra netoks kaip mūsų, tai tikriausiai tai prisideda prie to. Bet jinai tiesiog tobula. Jo, ir šiaip, nu, modelis, nu, tiesiog, čia kaip Edita mūsų viena garsiausių modelių, nu, ten
Daryk, ką tu nori, tiesiog žmogus toks gimsta. Nu čia apie tą išnešimą, va, čia viskas apie tai. Nes man pats drabužis, manau, niekas kitas neišneštų to drabužio. Ne, jis tai labai paprastas, man šiaip atrodo. Atrodo. Ir cicino šokėjas išneša, tai kas tau neišneša. Čia rokadogi. Ne, man šiaip jis iš tikrųjų labai gražus, ir, bet... Šiek tiek primena. Aš šiaip iš tikrųjų tikėjausi daugiau už Gizelės, bet it's fine. Bet gerai. Ne? Jo, o mes turime mūsų meilę Pedro Pascal, jis dėvi Valentino ir ryškus ir gražus. Ir man labai patiko dar šitą nuotraukėlį, kuris taip išmetęs tą kojytę. O, geras, nemačiau. Man labai patiko vaikščio žodžių video internet, kaip jisai pozoja, taip patraukia tą paltuką ir tą kojytę iškiša. Nu toks matos, kad jam buvo kažkam smagu. Čia pirma jam atgalo. Tai... Va, tai tas jautėsi gal, kad jam tiesiog labai faina. Man patiko labai. Labai gražiai atrodo ta raudona spalva ir šitam irgi kontekste visam labai toks ir tie šortukai irgi tokie labai karliški yra. Nu. Jam labai tiko šitas įvaizdis. Ir tie batai man kažkaip gražiai labai. Ir kaip gerai, kad padarė raudona spalva, net tarkim liko prie kokios juodos ir balto. Taip. Visai kitaip atrodo. Taip, toks hitas. Labai. Labai turim labai ir jo kolegė Bella Ramsey iš The Last of Us, man irgi įspūdingai atrodo. Tom Brown, jinai dėvi. Labai pataikusi į temą, bet va čia va tas, kur mes taip sakytumėm, kad ta visa kinošniukų ir meninių, nu va čia va, yra man va, apie tai, apie jo, apie tą kuklumą, bet tokį gal išlikimo savimimą. Jo, išlikimo savimimą. Nes man jinai, aš nežinau, kokie, aišku, jinai yra. Jos pronouns yra per... tai. Ai, tiesiog, jo, jinai nesako, kad nei moteris, nei vyras, jinai yra kažkas in between. Okay. Tai, nu bent jau, tai labai panašu jos personažą The Last of Us, nes aš tik iš ten ir mačiau jos savybą iš tikrųjų. Bet čia irgi jos pirmam atgalą, aš sakyčiau, kaip pirmai Metgalai tikrai buvo hitas. Ir aš manau, jeigu jos personažas eitų į Metgalą, jis lygiai taip pat apsirengtų. Nužudė zombis, žinai. Grinai. Važiuojam toliau. Turim Naomi Campbell, kuri irgi viena didžiausių Karlo Lagerfildo mūzų. Ir bet dėvi... kaip gali atrodyti žmogus va šitaip tiek metų? Aš nežinau. Aš, ta prasme, kiek jai metų galim mes patiksim? 50, berods 3. Ar... Jinai tiesiog atrodo, nu, tipo, aš nesuprantu, kas tai yra. Šitas knelė yra 2010 metų irgi archyvinius Chanel kūrinys. Nuostabi, man tai nuostabi. Ir man čia dar nesimato, bet jos plaukai tokie Pocahontas, ilgi. Bet iki... ar jūs žinote, kad jie yra iš tikrųjų praplikusi? Nuo daugybės prieauginimų, čia nėra jos plaukai. Nu, čia weave tas vadinamas. Taip. Bet vis tiek čia yra jos įvaizdžio labai didelė dalis ir man labai gražu. Labai graži suknelė, viskas jie gerai, aš tikėjaus daugiau. Iš Naomi. Kažko jis... 52 metai, 70-tų gimimo. Nu, bet žinai, čia reikia prisiminti, kad čia tas Karlas ne... Karlas, pavyzdžiui, per savo šau, jisai buvo apie įspūdį. Taip. Jo šau visą laiką yra tokie žiauriai ikoniniai, ten, žinai, kyla raketa, tipo, ten, nežinau, ledkalnis vidury. Tai jisai apie tą kontekstualumą. Bet patys įvaizdžiai visą laiką labai tokie tvarkingi ir atsižvelgiant į pačius mados namus. Tai tai, kad Naomi, mes pripratę, kad Met Galui, žinai, išeina Kim, tipo, su ten lateksiniu, ten kažkuo, ir ten krenta lašai, bet ten ne lašai, ten prikabinti. Mes visą laiką laukiam. Ir visi žmonės visą laiką nori įspūdžio. Arba taip, Kendall su Kylie ateina ten su povo plunksnom, žinai, per visą. Ir žmogui, tipo, irgi... Nu, arba atsikėtum, kad jas veidus. Jo, ir mes dažnai, tipo, norim kažko labai daug, bet kartais, atsižvelgiant vėl, prisimenant tą pačią temą, mes turim suprasti, kad tai yra apie Karlą. Tai, tipo, Karlas buvo apie subtilų grožį ir apie tokį, žinai, moterišką, žinai, pabrėžimą. Tai jinai atrodo, man jinai atrodo labai taip, nu va taip, labai taip saldžiai. Jo. Billie Eilish. Tai Billie Eilish, aš kadangi labai žinai sunku šnekėti apie žmogų, kuris tau labai patinka ir jo muzika, kur tau labai patinka, bet tada, nu čia kaip apie draugę, žinai, ir tada ta draugė, pavyzdžiui, baisiai apsirengia ir tu toksai, tipo, apie čia tavo draugę, jinai gerai čia atrodo. Tai aš biškai jaučiuosi su Billie Eilish, vat apie šitą įvaizdį taip, nu jinai... Bet nėra, kad tai ir... dažnai taip keis. Tokį, tai jinai visada ateina, jinai visada, jinai niekada neateina normaliai, nu ne tai, kad normaliai, bet paprastai apsirengus. Jinai turėjo tokią dar ilgą kasą, aš tai galiu pasakyti apskritai iš to, kaip jinai anksčiau rengdavosi, man labai patinka, kad jinai taip apsirengė,
nes matosi, kad jinai pradeda labiau pasitikėti savimi ir nebebijo rodyti savo kūno ir savo figūros ir labiau nori kartais pabūti ir seksuali. Šiaip tai ir ta jos figūra čia kažkaip labai gerai atrodo. Jo, jo. Labai, labai. Jinai labai taip transformuojasi iš to savo tokio boyish kažkokio dalyko į jinai tampa, bet nu, mes turim suprasti, nu, jinai žiauriai jauna, nu, tai jinai labai jauna tapo. Ir įsivaizduokit, aš manau, kad tai buvo, nes jinai ten daug ir aš nekėjus apie savo kūną, nu, ta prasme, kad kompleksavo jinai dėl to, jinai daug slėpdavo savo kūną, nes nenorėdavo seksualizuojama būti ir panašiai. Ir kad vertintų pagal kūną. Jo, pagal kūną, bet kažkodėl pradėjo tą kūną rodyti, kai pradėjo non-stop sportuoti, nes jinai sakė, kad dabar sportuoja kiekvieną dieną ir tipo dėl to, kad geriau jaustusi, bet nu, labai pasijauti ant to, kad jinai pradėjo tiesiog daug ir pati geriau rodyti. Jo, tai, ir santykiai. Tai va, tai aš manau, kad iš tos pusės faina, kad jinai išdryso jau daugiau ir tų kojų parodyti ir tos krūtinės, irgi turi gražią krūtinę labai. Ir kad tokia biški seksualesnė būtų tokia fatališka moterim. Bet tokia vis tiek mirtišė. Nu, man patinka. Man jos veidas patinka, jinai visada kaip tušiai atrodo. Jo, jinai visada tokia mirus. Taipo, mirus. Mirusios akis. Taip, taip, mirusios akis. Man šiaip, jos muzika labai patinka. Tai tiek. Važiuojam, o, mūsų Barbie, Margo Robbie, dėvi irgi archyvinį. Visų vyrų svajonę, aš taip manau, kad aš visai, kad taip Vytautas mano visą laiką. Archyvinis Chanel haute couture kūrinys. O kaip tau kaip aktoriai? Man labai įdomu. Nuostabi, jinai aktoriai tikrai. Nu, tarsi, aš nesu kažkokia, žinai, kad čia galėčiau, iš vis turėčiau tas blogas, tas geras. Nu, tipo, aš lygiai taip pat kaip jūs galiu vertinti. Aš nežinau, kažkokių paslapčių, žinai, kada reiškia, kad geras, kada blogas. Nu, tipo, gal kažkiek. Man, žinai, visi, kai aš būdavau maža, aš visi, kai galvodavau, tipo, kad, nu, aktorius yra, va, tada žiauriai geras, kas jis gali tiesiog apsiverkti. Bet tai yra to, bet aš manau, čia kiekvienas aktorius gali. Ir tai, gali? O tu dabar galėtum? Ir tai ne visada. Nu, ne dabar. Galėčiau. Galėtum. Neverksiu. Galėčiau, bet galėtų tai užtrukti porą. O mes galime, bet minutę apie tai. Ką reikia daryti? Man žiauriai įdomu. Šiaip aš šiaip norėjau būti aktorė. Aš kažkur esu girdėjus. Jau čia tu kažkur per savo storius gal esi sakius. Jo, aš visai ką norėjau ir man labai dėl to gal... Yra įvairių tų technikų. Yra viena, žinai, kur tu duotose aplinkybėse, nu, tarkim, jeigu verki dėl personažo nu, aplinkybių, dėl ko jisai verkia, kad ten, žinai, nežinau, kažkas ten mirė, jam skaudo ar taip toliau, tiesiog įsigyveni į tai, kita yra technika naudoti savo paties patirtis, nu, tiesiog, žinai, skaudžiausia kažkaip prisiminimą ar kažką, ar asociacija skaudžiausia, nu, yra kur net tas bairis, kur, žinai, ten aktorius prieš eidamas į sceną, mama mirė, mama mirė, mama mirė, žinai, užsipampuoja ir tada eina. Tai čia kaip kiekvienas, kaip kiekvienam išeina. Kiti ir bet tos... yra tokių, kurie negali. Yra. Ir aš žinau, kad, pavyzdžiui, yra net aktorių, kurių negali filmuoti stambiu planu, kažkokiai grūdžioj scenai, turi filmuoti bendru planu, nes matosi, kad jis feikina, neišeina, pavyzdžiui, apsiveria. O yra ir technikų, kur grinai per fiziškumą, tu tipo net įsivaizduoji vos ne, kad valgai ten svogūną ar citriną, tipo, ir, nu žodžiu, tų technikų yra iš juoko, yra lengviau pereiti į verkimą, negu tiesiog iš plain, iš jokio, žinai. Tai, nes atrodo, tai labai radikalios emocijos skirtingos, bet yra net lengviau tipo perėti. Nes aš kodėl paklausiu, nežinau, ar matėte jos paskutinį filmą Babilonas. Blamba, būtinai pasižiūrėkit. Gerai, mano sąrašą. Aš girdėjau, ten vienas geriausiai jos vaidmenų apskritai. Tai jinai tenais apsiverkė, ten yra toks viena scena, kur į tipo jos prašo, nu, ją filmuoja, tipo, ir prašo jos vis verkti. Nu, tipo, apsiverk, bet dabar biškis tiesiog nebeverk, ir jinai vėl nebeverkė. Ir tada sako, dabar gali vieną ašrą, vieną, tik kad vieną išrėdėtų. Ir jinai, gerai darom, atsistoja, ir jai. Viena aš jo taip išėjau. Na, aišku, čia filmas, žinai, bet aš tuo metu taip galvoju, blemba. Bet aš manau, kad jinai taip tikrai gali. Tai kai kurie tikrai ir Lietuvoje taip gali. Čia, bet čia yra, žinai, ir nuo specifikos priklauso. Kiti aktoriai, pavyzdžiui, yra labai, jo, kinas teatras, kiti yra labai, tarkim, komedijų yra, jie ahujieni, jų niekas nepralengs, bet, nu, vat, jie nemoka apsiverkti, paprašyti. Kiti tik tą ir moka. Tai ir verkia viskas. Aš neverksnys, jo. Neverks. Ne, bet kiti, nu, tiesiog neturi. Aš manau, kad jeigu nori būti geru aktoriumi, tu
nori, nenori, turi turėti labai daug empatijos savyje ir mokėti išjausti visas emocijas. Bet vat nebūtinai, kiti gali būti grinai techniški, tipo, kurie dirba grinai fiziškai. Taip, tai čia yra tų technikų labai skirtingų ir tipo aktorius gali būti, žinai, grinai teatro, dramos, to klasikinio, nu jis atranta kiekvieną savo sritį, jis tame yra labai geras. Kitas galbūt, žinai, kažkam visiškai šiuolaikiniam teatre per šokį, tipo, tik tai ten save išreiškia ir ten jam geriausiai sekas. Kitas, vat, yra renginių vedėjas ar kažkas, ir tai irgi yra jos rytis. O tavo technika verkimo yra? Man prašau atskleisti dabar. Šiaip mano dažniausiai aš esu personažas duotose aplinkybėse. Mm-hmm. Nu, pagal tą Stanislavskio metodiką, kur tu tiesiog ir galima sakyti, kad tai ir pagal method acting. Mm-hmm. Nu, bet taip, kur tu tiesiog įsigyveni į tą žmogų, kodėl jam turėtų skaudėti ir kaip aš reaguočiau duotose aplinkybėse. O aš, kadangi gyvenime, ar taip, vėl daug verkiu, tai... Manau, kad mes visus... Nes, nu, jautrus esi tiesiog žmogus, žinai. Bet nėra, man atrodo, klaidingo prieimo prie to. Kiti gali, žinai, su žvaigždute pastepti filmui, akis, taip, kinui. Ir tas jo verkimas atrodys 100 kartų geriau kadre, negu mano nuo širdus, vidurių draskimas iš vidaus, iš mano pačios emocijų. Vat gali atrodyti rezultate blogiau ir ne taip už širdies griebenčiai, kaip pavyzdžiui tas. Ir tuoj pabaigsiu šitą temą. Man, pavyzdžiui, asmeniškai paveikiausias yra, ką aš supratau, per ilgą laiką stebėdama, pavyzdžiui, kai kažkokių avarijų ar skaudžių įvykių žmonės duoda interviu ar kažką pasakė, man daug skaudžiau atrodo ne atviras verkimas ir plėšimasis, o kai žmogus bando neapsiverkti, tipo. Dabar pabandžiau. Mm-hmm. Tipo, kai bando jisai neleisti savo apsiverkti. Man, pavyzdžiui, tai atrodo 100 kartų kažkaip paveikiau. Negu grinai ten kažkai isterija, ar ten verkimas jau tas paleidimas narglių dūdų ten tų paleidimų. Geras, taip kaip va. Įdomu. Ir jinai iš tikrųjų, mėly žiūrovai, aš dabar jau perėjau už tą laidą vesti, jinai iš tikrųjų vos neapsiverkia. Bet, nu, tiesiog įdomu. Wow. Bet grįžtant prie mados. Jo, atsiprašau. Viskas gerai, tai mes turim Barbę Margo Robį. Jinai promotins greitų metu, jau po truputį promotins savo filmą Barbę, kur vaidino Barbę. Savo filmą, čia jos? Supratau. Bet tai nebuvo, kad jinai buvo viena iš prodiuserių. Gali būt, bet režisierė Greta Gerving yra, kuri ten kūrė. Tai ten ir Goslingas, Kena vaidina, ta prasme, čia man tobula porelė. Ir žinot, aš pagalvojau, tikrai labai gražus šitas derinys, šiaip dažniausiai žmonės ūsienyje labai nemėgsta, kaip Margo Robbie apsirengė, nes jinai turi tą kontraktą su Chanel, gal jau baigėsi, bet visada, kaip rengdavosi Chanel drabužiais, nu, jai tipo netikdavo. Tipo prie jos asmenybės visada apsirengdavo prastai. O ką jį dėvi čia? Chanel? Čia yra vintažinis archyvinis irgi 90 kažkelintų metų atkotiūras, bet esmė tame, kad nu, nepavykdavo tie įvaizdžiai, jai su stilista kažkaip neišpildydavo. Ir kai jinai nedėvėdavo, Chanel dėvėdavo kažką kitą, visada tipo labai gerai atrodydavo. Nu, tai toks kažkoks fenomenas. Ir jo, tai tikriausiai jo Chanel kontraktas baigėsi, bet vat, čia buvo pakviesta. Dėl to, kad Chanel ne visada tai yra, sakau, apie grožį. Aš žinokit, tai aš pasakysiu taip, man Margo Robbie netrodo Chanel moteris, tiesiog. Nu, yra to. Aš suprantu, ką tu turiu omeny. Man jinai atrodo, bet galėtų būti daug, kaip čia pasakyti, žaismingesnė, seksualesnė, stipresnė. Chanelis, ta Chanel moteris yra biški kitokia, nei tokia prancūziško vaibo turi. Pasikinė tokia. Tu tokia kaip ta aktorė prancūzė Marriott. Cotillard. Jo, man va ten, ar ten Lily Rose Depp, ar Vanessa Paradis, kai buvo. Nu, aš jos, pavyzdžiui, nematau, man Australija tokia, Amerikos, australiško, komerciško veido. Amerikos, tų pusių bandymas pritraukti, įdėti į Chanelį. Nu, jie turi turėti ambasadorių ir to. Plus Chanelis renkasi geriausius. Aš manau, kad šiuo metu, aš tikrai nespecialista, bet mano supratimu, jinai yra, nu, tikrai top aktorė. Visiškai. Jie perka turbūt ir tai, kad, nu, tai yra, nu, žinai, it girl in the world. Jo. Bet aš būčiau norėjus, kadangi Barbė promotina, kad būtų kažką apsirengus su ta intencija į tai. Tu būtum žiauriai gerą stilistę, tikrai žiauriai, būtinai reikia, kad parodytų, nes tikrai jos vatas, vat, pavyzdžiui, rūžavas, tai būtų čia visiškai. Jeigu būtų pritaikę, kažkaip iški labiau ten įspūdingiau padaryti, bet aš mačiau kažką tokio, aš galvojau, jei reikia kažko žaismingo, nu tikra Barbė būtų. Nu tikrai, jeigu tu esi čia vėlė... atrodo, čia gali būti biški last minute dalykas kažkas. Gali būti, žinai, kad... Nu tvarkingai gražiai atrodo. Gal nežinau, ar tai čia jis. Aš manau, kad jinai yra iš tų žmonių, kur aš nežinau, varysime atgalą. Ai, nežinau, žinok.
Yeah. Na, gal, ne. Priklauso to, kada mėnesinės prasidės. Jeigu bus menkis, tai nevarysiu. Na, man neturiu ką apsirengti po dvi, prieš dvi valandas. Neturiu ką apsirengti, gal kažkas kažką. Man asmeniškai, jinai klasiškai nuostabiai atrodo, bet tikrai nėra, kad... Turi to old Hollywood. Nėra, kad labai čia kažkaip nustebino. Ne, tipo, bet ar... Būtų man labiau taip nustebinti. Būtų tikrai barba. Ar jodas suknelė gali nustebinti? Aš nelabai manau, kad gali. Čia yra kita aktorė Margaret Qualley ir aš tiesiog be komentarų dėviu Chanel, bet aš be komentarų. Žinok, aš irgi nelabai suprantu ir aš, tipo, aš neturiu kompetencijų, žinai, komentuoti šiuo atveju, nes man tiesiog yra negražu, nu, tai, bet turbūt už to slypi kažkas, nes šita aktorė man labai patinka šiaip. Ir jinai irgi Chanel veidus yra? Yra tokia, man atrodo, kad jinai yra tokia art, yra kažkoksai, yra tokie aktoriai, kurie, nu, va, tokie kažkoks, ne, jie pop, bet ir ne pop, nu, nežinau, kaip pasakyti. Nu, jie tokie, jie kuria tokius labai įdomius vaidmenis, ir man jinai yra, nu, man tai jinai yra iš Kenzo reklamos, amžinai, kur jinai šoka. Bet jeigu nematot Netflix, taip. Tai yra, jeigu nematot Netflix, yra serialas Made, jinai puikiai vaidina. Oi, wow, tas... Taip, nu tai va, tai šiaip keistai, nei čia atrodo, bet čia gali būti irgi, kad labai kažkokios senos Karlo mylimos kolekcijos. Jo, kažkas. Čia yra referensas į tai, kad šiaip tų kolekcijų ir tų atkotiūrinių būdavo, kad būdavo ir trumpi siluetai, ir tu nerinukų būdavo, ir nebūdavo viskas, va, vyza. Mm-hmm. Tai gal čia į tai, balerina biški man. Baha, tie kaspinai biški puan. Nežinau, bet man kaip met gal, jeigu eini, nu vis tiek biški kažko daugiau. Šitas toks atrodo įvaizdis šiaip kur nors kokteilių vakarė. Man labai nepatinka šitoje vietoje jos antakiai, nes aš buvau net prisartinus. Jo, labai ryškus. Kažkaip ten tie antakiai, bet gali būti, kad čia yra kažkoksais mademoiselės tipo Chanel, kažkokie laikai. Ir ten gali būti, kad tai buvo daroma, bet na... Nesusižiūrėjo tiesiog visas šitas įvaizdis, nesupratom iki galo. Važiuojam toliau. Gal per ilgai palaikė antakių dažus, man taip irgi būna. Kur negalėt. Ir būtent, net prieš met galą. Taip. Būtent, čia kaip aš tepiausiu įdegio kremu, vat pirmą kartą tepiausiu įdegio kremu prieš, nu kaip įmanomis, naktį, blėt, gulėjau. Atsikėliau ryte ir tipo mano rankas. Oranžinė. Nu, aš matau, ten, nu čia... Biški matosi. Šiek tiek matosi, jau. Kad aš tokia prasta pramoginių šokų šokėja, žinai, arba, nu, tipo, arba kažkokia kulturist, nu, nežinau, kas aš, bet, nu, tiesiog. Tai, vat, o kaip tai, kūnas vat, normaliai? Žiauriai gerai. Nes, pavyzdžiui, kaklą tu netepėjai, ne? Tepiau vis ir vertėjau. Viską tepiau. Gerai. Bet rankos, plėt, aš... Ir dar suvesi, aš pramerkiau. Žinau, kad kitos rankas su šepetėliu tepa. Tai tepiau aš su šepetėliu, sužiau 20 arba reikia tiesiog iš vis jų neliest. Aš kur nežinau vietų, nesu tikra, aš tiesiog tai su pirštinės, aš tiesiog neliečiu. Pavyzdžiui, rankų nemoku lygiai ir stebėt, aš jų netepu. Aš būnu baltom rankom, rodom kojom, man pokai. Aš buvau, bet žiauriai, iki karšto, ko tu su to mėgstiniu? Ne, ne, aš. Man, aš pabūsiu su mėgstiniu ir plus 40. Yra įdegio removeris, jeigu norėsi nusimti, tiesiog palaikai putas 5 minutės, tau viską nuvalo. Aš buvau taip šos, kaip prisidirbu. Aš buvau savo veidą išsitepus kreivai, ruda nosis, tipo visas kūnas aistą, matė, aš verkiau. Aš ten buvo skaidrus. Bet labai greit susitvarkė. Tai taip, nes aš nusipirkau tą removerį ir iš karto man nuėmė. O man, aš tai pasakau dabar Instagram, man paskui buvo net gailant, kiek nuėmė. Kad citrinų sultis, tipo, kad reikia citrinų. Bet tu žinok, odą savo išsigrauši. Nu, gailo odos ir naudok tos removeris, žodžiu. Dandyl, aš dėl to neprasidedu su šitais dalykais. Bet tu šiaip tamsesnių gymą. Ne, įsolikai jau dabar tai. Bet ir šiaip tamsesnių tu lengviau degi. Aš tai nusprendžiau šiek tiek embraisinti savo baltumą. Tipo, priimti, kad aš esu balta, tipo, ir seniau aš jau tokiu metu seniai būčiau soliariume 10 kartų gulėjus dabar ir kažkaip neprisirašiu, nelabai spėjau ir galvoju, nu ir pizdu, tipo, nespėjau ir būsiu balta. Vyras labai myli tave. Reiškas, tu tiesiog žiauriai... Dėl to galiu būti balta, jei nemylėtų, būčiau ruda. Tu tiesiog žiauriai mylima, tau viskas tokia, kokia esi ir tau nebereikia to. Ne, žinok. Ta prasme, manęs nes nemyli. Ne apie tai, bet man atrodo... Na. Tu atrodo kaip prabangi moteris. Tau čia tik Hermes tašės trūksta. Jo. Ir dar tas toksai smėlinis šitas sofukas toksai... Nu... Aš pasakysiu, visgi geriausiai aš jaučiuos būdama įdegus. Nenoriu kalbėti apie tą įdegį. A labai baltos mano rankos, Rokiai. Ne. Viskas gerai, gerai tu atvan. Man tai labai gerai. Va, kalbant apie baltumą.
Mes turime trečią, ne, antrą katę, dar bus Doja Cat. Tai čia Lil Nas X. Aš net nesupratau, kad čia katė. Čia yra katė ir jis buvo dar su tokio apsiaustu, bet čia viskas yra su perlais ir vėl nežinau dar ko pridaryta. Tai yra referencas į Karlo Lagerfildo katę. 10 balų už drąsą. Jo, man, ai, čia man tokie... žinokit, biški per daug primena Doja Cat tą įvaizdį, kurį buvo raudonais, tais Svarovskiais užkriavus veidą. Čia tiesiog dabar toks trendas. Nu taip, tai man... Bet susikopijavo nuo Luko iš mamos, kai jis įgalvo jis... Jo, Lukas, aišku, nuo Doja Cat gal nusikopijavo, bet... Lukas pradėjo. Man rodas Luko... Doja Cat buvo pirmas, nežinau. Nu taip. Bet aš nesakau, idėjos vieni kitus, blet, kopijuoja. Idėjos sklando ore, kaip sakoma. Gal sugalvojo Lukas jau daug seniau. Kaip ten sako, inspiruoja. Vieni. Taip, man atrodo, jisai puikiai, pastabiai. Man jis atrodo geriau už Doja Cat, nes man nepatiko, kaip jos, jinai atrodo kaip frunklos. Man tai skauda buvo ją žiūrėti. Taip, aš galvoju, blet, kaip skauda. Jinai galėtų American Horror Story tokią personą. Jo. Kaip jai nusivalyti? Tą dalyką. Aš tai vis galvoju. Suolėjim, suolėjim. Man daug džakėt patinka, nes jis visada, jeigu kažkokį įvaizdį susigalvoja, jis komitina iki galo. Jo, jo. Jis daro kažką tai kaip ir knaitė. Tai va šitą, sakau, man dėl to nepaliko įspūdžio, nes man jau tie raudoni. Masit, kokie mes nešimą. Šitą, kad ne numeris. Jis gal 10 valandų, blet, galėjo, kol jam ten 15. Jeigu ne para. Tai... Gerai, turim Paris Hilton. Paris Hilton pirmą kartą, įsivaizduokit, pirmą kartą buvo pakviesta į Met Gala. Per tiek koks metų. Keistas sijono ilgis ir aš galvoju, kad tu, nu netikiu, kad tai yra feilas, tikrai ne, bet tiesiog labai keistas ilgis. Sakai, pritrūkti medžiagas. Gal dėl batų. Daug kas dėvėjo šios batus, aš žinau, čia Karlo Lagerfildo irgi Chanelio lalala referensas, kad jis labai mėgo tos platforminius tokius batus su daug tų, nežinau, net kaip tai pavadinti, bet jo, tai man tiesiog įspūdį kelia tai, kad Paris Hilton iki šiol nėra buvus nė karto Met Gala iki šių metų. O man tai dar didesnį įspūdį kelia, kad Paris Hilton yra atėjusi į Met Gala pirmą kartą apsirengusi juodai. Mm-hmm. Ir nerožinį. Ir nerožinį. Ir jinai nebarbė. Ir jinai galėjo. Bet juk jinai jau paneigus šitą savo įvaizdį. Tam dokumentiniam jinai sakė, kad čia buvo mano personažas, kurio jūs patikėjot. Bet manęs tai neįtikino, iš tikrųjų, kai jinai sakė. Man neįtisok tokia daro. Šiaip man nepatinka make-upas, tie galiu pasakyti. Čia irgi, žinok, yra kažkoks pasiepas. Ne, turbūt referensas gal. Čia man toks Pamela Anderson iš viso. Taip, taip. Čia tų laikų. Jinai visada, man atrodo, dėl to keistai atrodo, kad jinai visiškai full glam padarė. Ta prasme, žinot, kai uždeda tau veidą, atrodo kaip kaukė. Tiek daug makijažo, kad dabar turbūt tokie laikai, kur tam pasižiūri kokią Margo Robbie, kur viskas labai švelniai padaryta, ar kai tu jau uždedi tokį sluoksnį makijažo, tu labai iškrenti iš konteksto. Nes akis bet labai manau irgi, kad tai turbūt buvo kažkoks tai toks to etapo grimo momentas, tipo, uždedama užkalam. Gerai, turim Bad Bunny, atlikėjęs latino, kuris yra šiuo metu labai populiarus. Ir pirmą kartą Jacquemus turėjo savo staliuką ir designeris tas pasiėmė Bad Bunny kaip savo... Ola, čia tas įvaizdis su tą nugarą nuokarė. Jo, taip. Labai gerai. Nu, jie būtų buvo su tokiais pačius. Tai, nu, man asmeniškai idealu. Ir kaip vyras atrodo, nu, idealiai. Man jis čia atrodo nuostabiai. Man norėčiau, kad mandelis taip apsirektų. Man irgi, man labai gražu, man tai tiesiog tai yra nuostabus siluetas kostiumo, čia tiesiog visiems vyrams sakau, siūkitės va tokius kostiumus. Jo, ir kad nugara būtų nuoga irgi. Jeigu įdegi ir neturit spagūnų nugaros, nes daug kas turi dekaknę. Ir dar plaukus. O jų čia nuskus, tai aišku, viskas. Tai, nu, man asmeniškai, čia vienas geriausia apskritai visos Met Galas įvaizdžių, ką mačiau šiais metais. Kaip jum? Aš esu per daug paveikta nuomonės, nes visas Instagramas mirgėjo, kad čia geriausias įvaizdis, dėl to aš nebeturiu savo nuomonės. Gerai. Turiu turbūt sutikti su to, bet šiaip gal... Bet tau asmeniškai. Tiesiog gražu. Ar tiesiog gražu, ar... gražu, gražu, labai. Tai gerai. Tai gerai, tai da vis dar draugė. Anne Hathaway. Man jį nuostabė. Versace dėvi ir... Ir nu, Versace. O pati Donatella, ką tu galvoji? Kaip... Oi, aš jos net nedėjau, aš net nenorėjau nieko gadinti. Sakyti. Nu, tipo, what the fuck, aš niekaip nesuprantu. Nu, gerai, tarkim. Ana labai šiaip gerai. Šiaip jinai fashion icon yra. Nu visiškai. Lovelnis dėvi Prada. Taip, jinai yra, nu, jinai atrodo, mano supratimu, žiauriai gerai. Nuostabi šukuosena man, ta prasme, ir, wow. Nu, viskas tiesiog wow. Man irgi vienas geriausiai įvaizdžių. Cardi B, jinai turėjo netgi tris įvaizdžius, kas yra labai įdomu. Tai šitas įvaizdis referens, aišku, Karlo Lagerfildą. Prieš tai, kai jinai ėjo
Tai važiavo link raudono kilimo ir iš viešbučio išėjo taip apsirengus. Yeah. Ai, čia tipo suklaidinti. Ir tada iš karto persirengė šiuo, čia toks Chanel įvaizdėlis. Nu, tai, taip, čia toksai jai pritemta, tinka, taip, bet labai, jai tinka. Tokia klasika pritemta į dabartį mm-hmm. ir toksai, nu, blema, man tai geras. Aš žinau, kad Cardi B daug kas asocijuoja su to tekinės ir kad mm-hmm. jinai tokia nešvari ir panašiai, nes striptizo šokėja ten buvus. Ir, nu, kad jinai toks vulgarus žmogus ypatingai, bet sutėjo. su visą pagarbą. Bet esmė tame, kad kiekvienas raudonas kilimas su jo, man jinai kilina. Jinai visada įsitraukia kokius atkotiūrinius. Aišku, kad tu ją atsimenis, ją pastebi. Jinai involved. Jai pačiai, žinok, žiauriai, aš kiek domėjusi, tai jai labai, jinai nori to. Jai žiauriai faina. Ir jinai labai, jinai ieško, kas. Jinai, pavyzdžiui, dažnai pasirenka tokius dizainerius, nenaunėjimus, bet tokius mm-hmm. rising stars, žinai, ir jinai tipo juos rengiasi. Nebūtinai tai turi būti kažkoks ten Bramo, nežinau, Chanelis, Dioras, whatever. Jinai pasiema tokius, žinai, nišinius kažkokius. Ir jį pati gal prisideda daug prie savo įvaizdžio. Taip, pat tai ir noriu pasitikėti, mm-hmm. jinai pati labai prisideda daug. Tai jinai man tai jinai tokia... Nu, dar keli įvaizdžiai jau į galą, nes liko tik Kardashianas ir Jana turbūt ir dar norėjom papirgėti. Apie tas, apie kurias nėra net ką šnekėti, ar ne? Pasilikom pačiam galą. Florence Pugh, jinai dėl ko buvo įdomu, jinai dėvi Valentino Couture, jinai tiesiog nusiskuto galvą. Tai ir dėvi tokį labai įspūdingą. Jinai nusiskuto galvą. Jo, tai? Jo. Įdomu, ar dėl vaidmens kažkokio, ar dėl šio, kad tilptų tas lankelis. ir kažkokią karūną, ar tai kažkokį ansamblį, jinai dėvi ant galvos įspūdingą, kaip jums toks įvaizdis? Man šitam vat kontekste nervina, kad tie fotografai ir aš nieko nematau su tuo, su ta galva, tai tas gal man biškai erzina, bet šiaip man tai labai patinka šitą suknelę. Labai graži moteris man ir... Ar aš pats nusiskušiau galvą? Turbūt ne. Bet jeigu reiktų dar vaidinti paskui kažkokį vaidmenį, kur žinai, jį nusiskuto dėl vaidmens plauks, tai nusiskušiau. Gerai, greitai. Lila Moss ir Kate Moss, Dėvi Fendi ir čia referensas į Fendi. Nu, man tai viskas susilyja čia tiesiog. Man tai Kate Moss apskritai visą laiką rengiasi tuos savo tokias pižaminės suknelės. Jo, naktynis. Jis visada, bet čia irgi yra apie ją. Nu, jinai tiesiog va tokia yra. Jinai man, I don't care. Jį mėgsta miegoti. Tada turim Gigi Hadid, jinai dėvi Givenchy. Man vienas irgi geriausių įvaizdžių. Gražiai labai atrodė, man patiko. Nes nebuvo tas toks akivaizdus Karlo referensas, kur in your face, bet jinai išliko savimi ir labai labai gražus apdaras. Jo, jinai tokia, kur čia nėra net labai daug apie ką šnekėti, tiesiog atrodo gerai, pana. Doja Cat. Nu tai čia apie katę. Apie Karlo man tik dėvi Oscar de la Renta, aišku, Karlo katė šipetė, aš sakyčiau, vienas geriausių įvaizdžių. Tai man patiko, kad išpildytas iki galo, žinai, kad ir interviu kalbėjo miau. Man patiko, kas žiauriai, kad tipo, jinai niekada nenori atrodyti gražiai, žinai, nes čia viskas yra apie glamą. Ta katė, šiaip mes katę galim padaryti žiauriai gražią. Teksi, o ta katė, jos veidas, kai tu priartini, Freaky. Žiauriai. Taip. Kaip iš to filmo Cats. Negraži. Ir taip, tas ir faina. Ta nosis tokia kaip Voldemorto, žinai. Ir, jinai, ir man tas patinka, kad tai, tipo, aš nenoriu čia būti, žinai, kaip mes Cat Eye. Kytė, taip. Nes galim būti. Šitą būtinai reikia aptarti, nes šia yra Cara Delevingne ir jinai viena iš Karlo didžiausių mūzų, jinai dėvi Karl Lagerfeld ir jo, čia jos homažas Karlai. Jo, čia perukas. O jinai nebuvo ir su kažkokiu kitu įvaizdžiu dar? Nu, gal ten after party, bet pagrindiniu kilimu ėjo šituo įvaizdžiu. Tai čia, aišku, Karlo marškiniai, oda, pirštinės. Nežinau, žinokit, ar man patiko. Man netrodo nei iki galo. Bet Karlai jaučiu būtų patikę. Čia vėlgi, čia ne apie glamą. Čia yra apie tipo... Apie Karlą. Jo, apie Karlą ir apie kažkokį labai aišku laikotarpį ir kažkokį... Nes kadangi jie turėjo tikrai tokią artimą draugystę, tai... Čia, aš manau, kad čia labiau kad apie jo nežinu. Asmenybę, negu iš vis jį kaip dizainerį, o čia jinai labiau referencina jį, kaip taip. Jis pats kaip žmogus rengdavos ir atrodo. Mm-hmm. Gerai. Jau pabaiga. Mm-hmm. Čia tiesiog norėjau Jeremy Pope, jis vienas besipramušus
šančių aktorių. Jo. Bet dėl ko aš norėjau tiesiog parodyti jį, kad jis tikrai labai įspūdingai apsirengė, nes Karlo keipas tikrai vienas įspūdingiausių turbūt paminėjimų Karlo. Mhm. Tai jo. Memorial toks visiškai. Turim Kim Kardashian's keparelį, tai čia viskas buvo į perlus ir į daug aksesuarų, ką mėgo Karlas, ypatingai kai Chanel buvo dizaineris tais 90-aisiais ir panašiai. Bet jau biškai man labai gražiai štip Kim plaukai atrodo, bet jau jinai visur tiesiog su jais buvo. Man jinai kažkokia atrodo įspausta. Nu, taip pat pažiūrėk jos liemenį ir tu suprasi, kodėl. Ne tik liemenį, bet ir kaklą, viskas atrodo. Nu, tai jinai matai, koks... Stovi kaip lėlė. Man nepatiko lėmuo. Toks skims jos korsetas, ne iki galo kažkaip. Nu, bet kažkaip ją visada įdomu, kaip jinai apsirengė. Jo. Ir, bet jinai niekada neprašauna beveik. Nu. Čia daug kas rašė, kad primena jos Playboy'us fotosesiją, nes ten... Perlais? Jo, jinai pofotkinasi lygiai su tokiais perlais. Geras, tai gal čia jos ir buvo toks, žinai, referensas. Tai. Bet toks... Sakyčiau, nu, įvaizdis kaip įvaizdis. Jo. Dabar Kylie Jenner visi rašė vieną blogiausiai apsirengusių, ką jinai čia darė ir panašiai, bet yra toks momentas, kad jinai atėjo iš visų Met Gala su tokiu keipu. Ir kaip prisiderinus prie kilimo. Jo, ir jis nusimeta ir lieka kaip šleifas. Ir čia daug žmonių galvoja, kad yra referencas į tai, kad Karlas turėjo tokią draugystę su Andre... kaip jisai, Andre Teoli, sen vienas ikoniškiausių mados žmonių, ir Andre Leon Tolly. Ir būtent Karlas Lagerfeldas jam visada tuos keipus dizainino. Tai jis visada vat, rodydavosi su tokiais keipais ir jisai irgi mirė pernai berods. Ar šiemet nepamenu. Labai neseniai, tai daug kas galvoja, kad čia tiesiog... 100% taip. Ir man, pavyzdžiui, žiauriai gražus šitas įvaizdis. Jo. Man pagaliau jinai pagaliau jos visos atrodo skirtingai atėjusios. Ir pagaliau jos visos atrodo kaip... Nu, apskritai šitie metai labai yra Kylie metai fashion prasme. Jo, jinai dabar jinai paskelbė, kad su Jean Paul Gaultier. Jo, ir čia ir yra jo įvaizdis. Taip. Ir nu, jinai kažkas labai gerai kažkas keičiasi apie jos įvaizdį apskritai. Man labai gražu. Ir aš manau, kad tas visas referencas tikrai yra tai, ką tu ir papasakoji. Ir turim vieną paskutiniųjų, tai yra Kendall Jenner dėvi Marc Jacobs. Ką jūs į tai? Nu, žinai, aš tu pasakysiu, kad, nu, man tai toksai, kur tu pamatai ir viską žiauriai gražu, gerai, boring, gal biški, jo, ten tie batai labai aukšti, buvo jokinga, kai šios įmė interviu Emma, nes, tipo, Emma yra, nu, labai labai maža, o jinai buvo didžiausia in the room, nes tos platformos yra gal tokio dydžio. Tai Emma tiesiog, va, taip, buvo. Jo, Emma tiesiog, va, taip, va, tipo, ir matosi sunkiausiai, toj situacijai buvo operatoriui, nes jis toksai, o čia suknės, visur suknės nėra jam, kur atsistot ir jisai ten, žinai, bando. Tai jo, bet nu, man tai toksai kažkaip nepasakyčiau, kad mane kažkaip labai ten, nežinau. Daugas rašė, kad priminė vieną iš Kris Jenner apdarų, kur jinai irgi buvo su tokia blizgančia su kalinierium suknele. Nu, parodysim po to. Bet nebuvo nei Kris, nei... Jo, nebuvo. Nei vienų. Man rodos, kad į kažkas ten atsitiko, kad tengi neleido. Nu, nežinau. Žodžiu, bet nieko įspūdingo. Jinai buvo apsirengus daug geriau. Taip. Prie kitose Met Galos. Nu ir paskutinė Rihanna su A$AP Rocky dėvi Valentino Couture. Ir A$AP Rocky Gucci dėvi. Ir esmė tame, kad daug kas labai parinasi dėl, kodėl A$AP Rocky tiesiog džinsų susidėjęs ir kilta, tai čia tiesiog referensas į Karlo Lagerfildą. Taip, visiškai. Ta jo klasikinė škotiška sijona ir tai yra tiesiog sustylinta pagal A$AP ir mano supratimu, tai čia yra labai geras ikoninis įvaizdis, o Rihanna, tai tiesiog Rihanna. Bet man, pavyzdžiui, labai įspūdingai atrodė šitas atrūbas. Man labai patinka tos blakstienos ant akinių užklyjuotas. Jo. Viskas yra puikiai. Jinai vaizdavo Karlo nuotaką. Jinai pati taip sakė ir labai norėjo daug dramos ir gėlę sakė. Ir bet jūs matėte tą interpą, kur jinai sako, tipo, aš čia atėjau tik dėl šito suknelės. Taip. Nes labai ilgai ten tą suknelę gamino. Sako, the only reason why I'm here is just about this dress.
O tai ne dėl to, kad pagerbtų Karlą? Nu tai man kai aš tą paklausiau, nors aš labai myliu Rianą, man toks buvo... What? Bet jinai jau ne pirmą kartą jinai visada vėluoja ir šį kartą vėl labai stipriai vėlavo. Tai jūs įsivaizduojat vien tai, kad tie visi fotografai laukia, kad uždaryti jau tą raudoną kilimą, nes visi jau praėjo seniausiai. Rianos laukdavo visą laiką, galima sakyti. Šį kartą irgi laukia labai ilgai, nes jinai ilgai vėlavo. Ir paskutinė praėjo. Man tai čia yra nefaino. Skamba kaip bitch move. Sakė Ana Vintu, ar tik Rianai leidžia taip vėluoti. O. Okay. Kitiem uždaro daris prieš nosį. Nu ką, merginus. Paini pašnekėjom. Ačiū tau labai. Sorry, kad užlaikėm. Ne, viskas gerai. Buvo labai įdomu ir smagu aptarti. Ir tavo išvalgas labai, labai geros buvo. Ir tikėkimės, kad žmonės daugiau išmoko apie Met Gala. Taip. Pranta dabar daugiau apie Karlą ir jo kūrybą. Ir šiaip apie visus tos įvaizdžius ir kokios dažniausiai būna idėjos ir mintis ir kiek daug darbo iš tikrųjų. Ir kaip svarbu yra kontekstualumas šiaip viskame apskritai, kad nu, viskas turi kažkokį kontekstą ir viskas yra kažkodėl, taip. O ne šiaip keistai žmogus. Ir nebūtinai, jeigu tu to nežinai ir nesupranti, tai gali būti tik tavo problema. Jo. Tai va, tai linkiu visiems neteisti, o pasidomėti ir paskaityti, kodėl yra tam tikri dalykai, o jūs lauksiu pirmams apdovanojimu. Mūsų merginos. Taip. Nebuvot nei viena šiais metais. Ne. Tai gerai, jeigu bus proga, jeigu kas nors pakvies, tai būtinai dėvėsim multi. Ir mane pakvies, prašau. Taip, būtinai. Gersim visą šampanėlį. Done deal. Sklaidysimės po Žalgirio areną. Padarysim ten tualetą. Taip, net galai. Taip. Ačiū, Saulė, paleidžiu tave, bėg. Ačiū. Ačiū, bus žiūrovai. Ačiū.